Klausyk, turiu Uber svarbų klausimą. Čia noriu pasakyti, kad buvo treneriai, kurie 50 darydavo savaitgalis. Jie gyvena taip, kaip liepia kiti, jie dirba taip, kaip reikia kitam, jie klauso to, ko reikia kitam, jie valgo tai, ką reikia, tai, ką sako kiti. Nu, ta prasme, daro ne savo paskirtį visiškai. Ką aš norėčiau veikti? Užduokit savo šitą klausimą. Vat paklausi, ką tu darytum, jeigu nereikėtų rūpintis pinigais, šeima arba neturi šeimos, 18 metais, 20 metais sėdi. Ir sako, nu, ot, sėdžiu, maigau telefoną, maigau Facebooką, YouTube'ą žiūriu kažkokį tai serialą. Vat ką dabar daryti? Tai va dabar, jeigu žiūri šitą podcastą, jūs turite suprasti, kad jūs turite tą atsakymą turėti. Jeigu ne... Tik kviest greitosios nereikia, jeigu matom. Ne, tai ten kaimyną jau suprantos. Kuku. Labas draugai, sekmadienio vakaras, dar vienas podcastas ir šį kartą pristatau jums podcastą su Alanu Dziranovu. Mes su juo susipažinom visai neseniai, bet žinokit, mes labai gerai prakalbėjome, labai fainas temas palietėm ir vienas iš tokių turbūt pozityvesnių podcastų. Taip kad, kaip visa draugai, pasidarykit kavos arbatos, mes dabar esam Melnragėj, afigenas oras, neįtikėtina patirtis, darant šitą visą turą, prominant savo knygą. Draugai, jeigu kažkas dar neįsigijot mano knygos, tai video aprašyme yra nuoroda, būtinai paspauskit, įsigykit ir pažadu, kad šita knyga paveiks jūs teigiamai ir kai kada netgi gali pakeisti jūsų gyvenimus. O dabar gero jums žiūrėjimo, geros pusantros valandos su manim ir su Alanu Dziranovu. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis šimtai tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Klausyk, Alanai, šitas podcastas turėjo vykti turbūt prieš gerus metus. Kažkaip taip gavosi, kad užvilkinau, žinai, pavasaros buvo šiek tiek tokia pertrauka, bet anyway, nesvarbu. Dabar vat prieš tai įsikalbėjom, tai apie tą tavo jūsų pačią pradžią, apie tą GetFit'ą. Dabar GetFit'as yra, iki šiol jisai egzistuoja. Taip. Jisai Vingio parke. Į Vingio parke ir Delfi, prie Delfi Arenos. Taip. Tai jūs keturiese padarėt GetFit'ą. Na, galima taip sakyti, kad... GetFit'as atsirado jau kaip kažkoksai bendros visos komandos kūrinys, bet realiai mes buvom pačioj pradžioj keturi tokie sporto entuziastai, kurie sakykime, netgi labiau Ignas Bakėjus buvo vienas, kuris vedė treniruotės mažoms grupelėms ir mes prie jo prisijungėm, sportavom kaip ir kartu, po to ta grupė pradėjo plėstis ir taip gavosi, kad kuomet mes tokį padarėm susirinkimą, Ignas sako, čia kaip galbūt kažkas šiandien nori prisijungti prie trenerių štabo ir taip toliau, mes likom tik keturiesi. Ir tie keturiesi pradėjom vesti masėms treniruotas. Ir anksčiau tai vadinosi Insanity LT grupė. Taip. Vat, ir visa tai po metų laiko maždaug pavirto į GetFit'ą. Tačiau jau GetFit'as atsirado tuo metu, kuomet prisijungė prie mūsų komandos ir marketingo specialistai, ir investicijos šiokios tokios atsirado, ir ne šiokios tokios rimtos investicijos atsirado. Ir panašiai. Ir tuomet mes likom keturiesi kaip pagrindiniai treneriai ir kažkokia komanda, kuri tvarko visą administraciją ir prižiūri viską. Bet ir tuomet susikūrė GetFit'as GetFit'ą, beje sugalvojo bendruomenę, tai yra jų sugalvotas pavadinimas, toksai Laimonas, jis iki šiol ten su GetFit'u bendradarbiauja ir sportuoja pas juos, jis sukūrė tą pavadinimą. Jo, ir GetFit'as atsirado nuo mūsų keturių, galima sakyti, ir iki šiol gyvuoja sėkmingai dviejose vietose ir ten vyksta visokie užsiėmimai. Čia kokie 13-14 metai? Čia buvo, dabar geras klausimas, čia buvo prieš 6 metus realiai. Oho, tai 12-13 taip. Minimum. O kaip išėjo? Tai kitas tikriausiai atsirado 14-ais gal. O kaip išėjot? Iš kur atsirado po to My Hero? Taip, tai tada jau prasideda visa istorija.
Šiaip įdomiausia dalis yra tai, va, mes su tavim truputėlį išnektelėjom pradžioje, sakai, papasakom. Jo, jo, jo. Įdomiausia dalis yra tai, kad mes nebuvom absoliučiai jokie profesionalai. Mes vienas ir kluotojas, ir trys krepšininkai, žinai. Ir tiek. Ir nebuvo jokio sportinio išsilavinimo, jokių žinių apie fiziologiją, apie biomechaniką, apie biochemiją, apie jokius procesus vykstančius žmogaus organizme, kuomet jisai sportuoja, tai realiai mes galėjom daryti su žmonėmis, ką nori, ir galėjom ten juos realiai ir palikti ant to kilimėlių gulinčius užmerktom akim ir rankom krūtinėm. Bet va čia ir stop. Mano prasta nuomonė apie, turbūt apie Igną ir apie, va, aš dabar bijau supainti, ar tai My Hero ar ne, ir buvo dėl to, kad tas insenite, aš mačiau rezultatus, ten kažkokie tai kosminiai rezultatai būdavo. Tarsi, čia buvo labai sudėtingos treniruotės, kiek žinau, ir aš mačiau, kad ten vos ne alpo žmonės. Tai vat čia tas ir buvo, kad kaip ir tu sakai, kad mažiau buvo žinių, galėjau ten palikti vos ne ant šitų kilimėlių dėl didelio krūvio. Žinok, aš pasakysiu taip. Visų pirma, leis man užbaigti mintį. Gerai. Aš ką norėjau pasakyti. Taip. Aš norėjau pasakyti tik tai, kad tas lūžis, kuomet mes sugebėjom kažkokiu būdu šimtus žmonių prisiviliuoti pas save sportuoti, jie tiesiog pradėjo eiti iš sporto klubų realiai ir jungtis prie mūsų, neaišku dėl ko, nei mes buvom kažkokie treneriai, nei mes ten buvom kažkaip gražiai apsirengę, nei ką, nei mes turėjom gražių vietų, iš mūsų tiesiog yra kažkoks toks maksimalus entuziazmas, susidegimas, energija, emocija, kuri buvo žmonėm labai labai priimtina. Ir kuom aš džiaugiuosi labiausiai iš to momento, iš to gyvenimo tarpsnio, tai ta, kad tas dalykas įkvėpė labai daug kitų žmonių patikėti savo jėgomis ir atrasti save viename ar kitame trenerio vaidmenyje. Atsirado įvairios grupinės treniruotės vienoje vietoje, kažkokiame Rusijoje, kažkur tai. Ir tai, nuo to prasidėjo mūsų ta idėja ir tas visas planas, kad sveikatinti tą tautą ir kad plėstųsi tas ratas. Ir kuo daugiau tokių žmonių yra, mes tik tai džiaugiamės, mes tikrai neskaitėm nieko kaip konkurentais ir iki šiol taip yra. Bet, o dabar grįžtant prie tavo klausimo dėl to, kad kažkas tai ten gulėjo dėl pernelyg didelio krūvio, tai žinot, per visą laikotarpį nei karto nebuvo nutikęs niekoks panašus įvykis, kuris galėtų priversti vadai pasijau žmogų. Taip, kažkam tai buvo ten apsisukusi galva, kažkam tai silpna, bet kažkas tenai niekas negeria vandens, niekas nevalgė, blogai miegojas, ten pasiknis, viską labai gražiai išsiaiškinsi, dėl ko taip nutinka. Ką mes tuo metu darėme, tai darėme tik tai kelias treniruotės, kurias puikiai mokėjo. Mes nuvažiavome, išsilaikėm insenity sertifikatus į Londoną, gavome ten apmokymus, praleidom porą dienų, gavom, išklausėm visą kitą ir mes žinojom, kaip elgtis, bet supratom, kad mes negalim imtis nieko daugiau, nes mes nežinom. Bet šitą žinom, atidirbom patys nuo iki, žinom, kad reikia daryti palengvinimus, mes jau pradėjom statyti antrą žmogų, kuris rodė vis laik modifikacijas ir taip toliau, ir taip toliau, dėl to mes jau nuo pat pradžių turėjom pakankamai neblogus apsauginius filtrus. Ir per visą mano patirtį kaip trenerio, vedant grupinės užsiėmimus, kurie iš tikrųjų yra pakankamai pavojingi su pulsu, su intensyvumu, nes kiekvienas žmogus turi skirtingus aerobinius lenkščius ir taip toliau ir gali neišlaikyti, nebuvo nieko panašaus, kas priverstų sunerimti tai. Nu, aišku, nenubėjo. Tai realiai dėl to nebuvo. Klausyk, jūs atsirado, tada tas GetFit'as atsirado pirmo vietoje Vingio parke. Taip. Ir iki šiol ten yra. Jo, kaip jūs atrado tas patalpas? Tai atsirado labai paprastai. Mes tiesiog sportavom MRU kieme ir po to į Vingio parką nuvažiavom į lauką sportuoti. Taip. Ir sportavom tol, kol kažkaip labai geri orai buvo, sportavom tol, kol prireikė jau nuo lietaus, nuo kažkur slėptis ir žiūrim antrą dieną, trečią jau neišeinam į lauką sportuoti. Ir kažkaip tai ten, man atrodo, kad tas pats Ignas pasiklausė, vėlgi kažkaip netyčia atsiranda, paklausti, o kasgi čia tuose patalpose, kas čia viduje, ten buvo apleista, sudegė, sugriuvę dulkėse ir panašiai tas patalpos. Tai pakalbėta buvo su Vilniaus parkais, paklausta, gal čia galime pasitvarkyti, pasidaryti. Na ir žodžiu, ten prasidėjo linoleumo vežiojimai iš visų miesto galų, kažkas atidavė spinteles, kažkas tai tą, patys sustvarkėm, patys pasidažėm, tai kiek galėjom ant to betono subirėjus, ant to šiukšlių sportavom visi dulkėti ir jos po truputėlį, va taip ir atsirado tos patalpos. Ir po to jau, kai jos buvo investuota, jos ten tapo, wow, ten aukščiausio lygio tikrai sporto taškas. Tu sakai, kad GetFit'as, jo, gali tą telefoną, sakai, kad GetFit'as gavo investicijų. Jūs patys pritraukinėjot, ar investoriai patys atėjo ir investavo? Jo, atėjo vyrukas, kuris iki šiol sėkmingai valdo GetFit'ą ir jisai pasisiūlė
ir investavo nemažai savo pinigų ir iki šiol vat, viską laiko, taip kad jo, visai atėjo ir viską pradėjo daryti. O po to keliai išsiskyrė, Mahiro atsirado po GetFito, tai realiai su GetFitu išsiskyrė tiesiog požiūrį, keliai, tikslai, kryptis, sporto mes norėjom galbūt daryti šiek tiek vienaip, jie kitaip. Mes tai čia jūs keturiesi ir tas investuotojas. Taip, galima. Ir jūs išsiskyrė, taip, okay. Taip, ten Ignas Bokėjus palaikė mūsų tą tokią viziją stipriai, jisai mus subūrė tam tokiam strateginiam tikslui, mes pritarėm ir sakom, jo, galbūt reikia daryti taip. Ir ten tiesiog buvo nesutarta ir nuspręsta atsiskirti, tai ten buvo išauklėta ten nemaža karta naujų trenerių, kaip iš tokių vat, paprastų sportininkų iš mūsų bendruomenės, jie tapo asistentais ir žodžiu, jie paskui pasiliko ten darbuotis, buvo pritraukti dar keli profesionalai į GetFitą, na, o mums paliko visas ir patalpas, ir tą vardą, ir netgi bendruomenės dalį, ir kitus strateginius taškus Vilniuje, kaip buvo Šiaurės miestelis, tai buvo Fabijoniškėse pakankamai labai aktyvi ir labai populiari vieta sporto mokykloje, paprastoje mokykloje sporto salėje. O mes vis vienintelį dalyką, ką turėjom, tai grupę tą, Insanity LT, Facebook'o grupę, kuri dalis liko, bet didžioji dalis patikėjo ir ėjo kartu su mumis. Ir tada jau ten po kelių nemėgių naktų, iš tikrųjų netgi ne kelių, ten beveik savaitės, po tokio įtempto darbo, po streso gimė ir vertybės, ir pavadinimas, ir nauja kryptis, ir vieta. Ir netgi pavyko išsilaikyti vieną salę, kuri iki šiol irgi gyvuoja sėkmingai Kauno gatvėje. Ir ta veikla pavirto į Mahiro. Ir tas Mahiro irgi gyvavo praktiškai 3 metus. Vat, 3 metus gyvavo. Tai aš dar nekalbu apie tai, kiek iš to mūsų GetFito atsirado skirtingų vienetų. Po to, aš tau minėjau irgi prieš tai, tai mes suskaičiavom gal 11. Nes buvo tokių, kur buvo tik GetFitas Vilniuje. Tada atsirado GetFit Kaunas. Tada iš to GetFit Kaunas atsirado keli vaikinai, kurie sugalvojo atskirai daryti, reiškia, nuo GetFit Kaunas. Tada atsirado Mahiro, tada atsirado Mahiro Kaunas. Tai GetFitas, Mahiro ir ten dar. Tada atsirado dar mergaičių toksai judu judėjimas. Ten mūsų treneris įkūrė merginos tokį sporto irgi judesiuką, ten žvėrinė sportuodavo jos. Tada atsirado ten, aš dabar dar nepamenu kas, nu žodžiu, tikrai daug tokių taškų. Bet kodėl išeidavo treneriai? Dėl to, kad norėdavo daugiau pinigų ir ant savęs kažko kurti? Nes realiai kažką naujo sugalvot, nu ką, nu tik tai, kad kiekvienas treneris individualiai veda, individualią charizmą turi, individualų bendravimą su žmonėmis. Jo, matyt, pamatė, kad ir pagalvojo, labai stipriai pasitikė savo jėgomis, nepamasto kažko tai į priekį, ir realiai, jeigu dabar mes paimsim ir pažiūrėsim, kiek iš tų atsiskyrusių visokių liko, tai nedaug, man atrodo, kad iš vis ten viena GetFitas, Mahiro iki šiol dar yra, nors dabar aš irgi jau nebesu Mahiro. Mes esame už 7 marių, kaip ir irgi naujas darinys grupė, tokia už 7 marių gali pasižiūrėti ir prisijungti prie mūsų. Vat, o kodėl taip atsitiko, tai manau, kad įvairios sąlygos buvo. Didžiausia tai tikriausiai tai, kad aš galiu tai daryti vienas, maždaug toksai tikslas. Arba tai buvo kažkoksai, tai jau jo atėjo iki tokio lygio, kai pradeda treneriai pajaučia savo svorį. Ir sako, kad galbūt aš noriu kažko, o klausimas, ar tai užsitarnavai, ar neužsitarnavai, tai va ten jau priklauso. Ir kažkokių, tai arba kažkokių vertybių gal netitinka, nes tarkime, mes Mahiro labai puoselėme blaivybę. Blaivybę tai turėjom omeny tai, kad patys mes kaip treneriai turime būti pavyzdys kitiems, realiai. Ne kažkam žmonėjam, ne kažkam sportininkam, bet tiesiog jeigu mes norim būti sveikos gyvensinos treneriai, tai mes tikriausiai turėtume puoselėti sveiką gyvenimo būdą. Nu, mane irgi papirko tas dalykas ir aš džiaugiuosi, kad aš iki šiol nevartoju alkoholio ir aš esu pavyzdys ten savo šeimoje, aplinkiniams ir kaip treneris ir savo žmonėm ir aš esu dėl to ramus. Kai kam gal tas netiko galiausiai. Tai noriu pasakyti, kad buvo treneriai, kurie 50 darydavo savaitgalis? Jo, tai mes anksčiau galbūt to, tai visą laiką būdavo taip. Tai aš manau, kad ir dabar jų yra nemažai. Nes ta prasme, ten kiekvienas tai mato iš savos prizmės, ten kai kas iš tikrųjų moka išgerti taurę vyno ten į savaitę, o kai kas kiekvieną dieną po 5 treniruočių pravestų sporto klube ateina ir nemato kito įtampos nuėmimo būdo, kaip reikia būtinai ten išgerti, žinai, viską reikia. Klausyk, GetFitas finansiškai buvo pelningas? Matai, GetFitas taip, labai, nes tada buvo bumas, tada buvo pakilimas labai stiprus. Tada mes turėjom labai didelę masę žmonių. Mokėdavo žmonės už treniruotę ar mėnesinis kažkas buvo? Mėnesinį, jo atsirado visa normali tvarka, elektroninės kortelės. Nu, tada buvo litai, kiek litais į mėnesį tada buvo? Aš tada galvoju, 80, man atrodo.
O kiek impulsas? Ne, bet dabar viskas eurais. Dabar 80 eurų, man atrodo. Į koks impulsas? Turbūt jo, kažkur 100 kem. Ai, nu supratau. Ne, nu mes ten nelabai galėjom žaisti. Ir jūs... Tikrai buvom konkurencingi, bet realiai mes nelabai ką galėjom tą pasiūlyti, žinai, nes mes dar nebuvom nei įsikūrę, nei įsirengę, nei infrastruktūrą, net rūbinių neturėjom. Tiesiog žmonės ateidavo, vos ne prie palangės nusimeto rūbus į tašę susigrūdė ir eina sportuoti. Tai mes nelabai ką galėjom prieš. Bet atsirado kažkoksai poreikis, vardas ir... Ir žmonės jau buvo pasiruošę už tai mokėti. Bet kame fenomenas visas? Fenomenas visas tame, kad mes nebuvom prisirišę prie jokių programų. Mes darėm labai laisvą judesį, mes darėm viską su savo kūno svoriu, mes leidom garsiai muziką, pas mus buvo asistentai, jie ir dabar yra, jie prižiūri, jie atskirai mokom naujokus. Nu, tavsia, buvo kažkas tai kitko ir buvo kitokia visa energetika, buvo tas mūsų... Supranti, kai tu atrandi, vat ir dabar mes galbūt dar pakalbėsim apie kažkas tai mano veiklos, kur aš čia atsiradau, ką aš, kaip aš atradau save, bet vienas iš didžiausių mano gyvenimo atradimų buvo atrasti save šitame reikale. Vat, ir kada tu atrandi save ten, kur tu turi būti ir ką tu turi daryti, supranti, užduoti tą klausimą, čia yra antras didžiausias gyvenimo stebuklas, pirmas tai, kai gimsti, antras, kai tu supranti, ką tu turi daryti gimęs šitoje žemėje. Tai tada iš tavęs tiesiog eina ta energija, tiesiog šluoji visus. Bet, žinoma, tu ją dar turi mokėti ir išreikšti. Nu, turi omeny, tai turi eiti iš tavęs. Tu neturi puikiai dirbdama savo dalyką, sėdėti susigniaužęs ir nelaikyti. Turi tiesiog dalintis, mėtytis, apipilti, apdaužyti, apmėtyti visus savo tą energiją ir savo tą veiklą. Ir tada, nu, tu tiesiog darai gerą kitiem. Alanai, įsivaizduok, dabar tikrai yra ir suaugusi, kurie žiūri mano video, yra ir 25 metų, ir 45 metų, ir yra 18 mečių. Bet tie 18 mečių, tai žinok, pas juos galvoju virsta ten tornadai, ta prasme, jie neįlini, ne tiem, kur sėdi ant sofos, arba kur nors ant suliuko ir 50 daro, kaip sakė. Praktiškai, kaip tu atradai save? Kokius klausimus uždavinėjai, su kuo bendravai, ką bandėjai, kokiais būdais, kokiom priemonėm? Aš paskaitą skaitau apie tai, realiai. Važinėjau į mokyklas, važinėjau susitikinėjau su Lietuvos žmonėmis ir tiem, kuriem reikia. Jeigu nebūna tema apie tai, tai bent jau dalį skiriu savo paskaitos apie tai papasakot. Ir čia yra labai paprastas dalykas. Iš tiesų, kiekvienas žmogus gimė šitoje žemėje kažką tai daryti konkretaus. Net daryti ne tai, ką daro visi, ir realiai taip gyvena 80% pasaulio žmonių. Jie gyvena taip, kaip liepia kiti, jie dirba taip, kaip reikia kitam, jie klauso to, ko reikia kitam, jie valgo tai, ką reikia, tai, ką sako kiti. Nu, ta prasme, daro ne savo paskirtį visiškai ir jau nekalbu apie veiklą. Tai realiai veikla labai dažnai yra tokia, kodėl žmonės migruoja iš darbų, kodėl visą laiką yra nepastovus, pasiūlo dėsnį atlyginimą išeina, ta prasme, tai yra nuolatinis toksai kaita, nes nėra lojalumo, tu nejauti jokio savęs ten realizavimo ir tu dirbi tik dėl papkių ir ta prasme, tau pasiūlo, tu išeini, tau niekas negalioja, jokios vertybės. Tai ką aš noriu pasakyti, aš gyvenau 30 metų tai, irgi, ta prasme, pasaulyje buvo ten profesionalo karjera, aš žaidžiau krepšinį profesionaliai, už tai gaudavau pinigus, aš esu tapęs Lietuvos čempionu, norėjau eiti toliau, bet nenorėjau mesti mokslų, po to žodžiu Danijoje, pažadžiau porą metų ir baigėsi. Tada aš grįžau, man gimė pirmas vaikas ir aš įsilėjau į socialinę darbo rinką. Ir tapau kaip ir visi, nuo 8 iki 5, du kartus per savaitę mėgėjiškai pažais krepšinį, alaus pagerti, pradėjo aukti svorį, savaitgalis noriu išėti į miestą, pažiūrėti mergas, su draugais susitikti ten taip toliau, šeimoj kaip ir viskas gerai atrodo, bet kaip ir gal ir taip kažkaip būna visokių peripetijų ten ir taip toliau. Vat, bet taip gyvenau 30 metų, kol vat, neprasidėjo šitie visi dalykai su sportais. Gavau traumą, tai čia buvo kaip ženklas, rimta trauma, man plyšo dvigalvis raumuo ir aš negalėjau bėgioti. Reiškia, krepšinis man uždarytas. Aš galiu tik vietoj daryti, tai vat, realiai tai, ką darau dabar, tai aš galiu nu, štangas kelt, šokti, tūpti, gulti, riesti, suktis ir taip toliau. Ir kai aš sakau žmonėm apie savo paskirties atradimą, tai jinai visuomet yra šalia tavęs. Visuomet. Ir mes puikiai žinom, ką aš noriu daryti, kas man patinka, koks yra mano kaifas. Vieniem tai yra daryti verslą. Rimta, gerą apgalvotą su verslo planu, su viskuo, su idėja, su polkiu, su drąsa, kas yra svarbiausia. Nebijoti su feilinti, žinai, nes čia yra didžiausias verslininko, žinai, kuris nebijo su feilinti, yra tas variklis. Va, kiti meniškai puikiai save išreiškia, kiti super sportininkai, kiti super treneriai, ne, sportininkai turi mane atletai, kurie gali eiti profesionaliai toli, kiti gali būti nuostabus santykių ekspertai, kiti dar kažkas ir jie, tu turi jausti, kas tave veža, kas tau, kiti galbūt labai gražiai verpia, ne, arba moka buhalteriją tvarkyti taip, kad
Žmonės pas tave tiesiog kais, nes tu sąskaitas darai tokias, nu margas, gražias, išrašinėjai kažkokiu keistu būdu ir tu tiesiog patrauklus esi, bet tu tai turi žinot, nes tai yra visada šalia tavęs ir tas dalykas ir buvo šalia manęs, bet tai nereiškia, kad jūs turite mesti viską ir dabar imtis to dalyko. Ne. Daryk, ką darai, tik tai tu turi po truputėlį skirti energiją tam dalykui. Jeigu tave veža vakarais grįžus po darbo užsidaryti kambarį ir truputėlį patapyti, arba papiešti, arba pamėgsti, arba pakurti kažkokias eilės, arba paklausyti muziką ir ten su mini sintezatoriu ar telefone kažką sukurti savo, nežinau. Ta ir daryk, ir daryk po truputėlį, turėk šitą stabilų savo darbą, energiją po biškį skirti, ten ir ateis toks metas, kada tu suprasi, kad viskas čia yra tai, aš žinau, kad aš to galiu dalyti su žmonėmis, aš galiu su to tą dalyką mokyti kitų žmonių, kitus žmonės ir aš noriu čia tobulėti, tada skiri šiokį tokį dėmesį mokymams, ta prasme, arba tuo metu, kai tu darai dar kažką, tai irgi skiri dėmesį mokymams, analizai, išsiaiškini rinką, žiūri, kas yra konkurentai, nekonkurentai, pasišaudai idėjų, internetas visagalis ir panašiai. Ir galvom, viskas, ir tu esi tame kailyje, tai vat lygiai taip pat ir pas mane. Dirbau 1,5 metų savo darbą, pirkimų vadybininkas nuo 8 iki 5 ir GetFit'e vesdavau treniruotis 6.30 rytais, vakarais, savaitgaliais. Ta prasme, manęs nebuvo labai ilgai, bet sugebėdavau turėti kelias laisvas dienas per savaitę, kurias prasmingai praleisdavau su šeima ir kažkaip pažiūriu atgal, kad ir nebuvo tokių, nu, tipo tavęs nėra, ten pykčių, dar kažko. Sugebi, kai nori. Ir aš tą dalyką dariau po truputį, kol supratau, kad visio, einu iš darbo, 4 metus atidirbu su ramia sąžine, su gera energija ir visa jėga čia. Ir kada aš čia ateinu, aš jau ir finansų turiu, ir stabilumo turiu, o ne nuo nulio pradedu, kur eini į minusą, tada parkės, tada tau kažkaip tai daryt, nedaryt, gal čia ne mano vieta, ai grįžtu atgal, žinai, dirbti į transporto vadybininkų ten ir panašiai. Va, tai va taip ir atrasti nesunku. Ir realiai tu turi savo užduoti paprastą klausimą. Jeigu dabar aš finansiškai būčiau absoliučiai apsirūpnęs ir tai būtų ni vapros, ne klausimas totaliai, ką aš norėčiau veikti? Užduokit savo šitą klausimą. Ir viskas. Ir kai turėsit tą atsakymą, va taip kaip paminėjau šitų metodų, eikite po truputėlį link jo ir jisai bus. Čia yra viena. O antra yra svajonės, apie kurias galėsiu papasakoti truputėlį, kaip pas mane jos dabar įsigyvenimo gyvenime. Link kurių mes turime eiti visą gyvenimą realiai. Mes turime nesustoti svajoti ir eiti link jų. Ir tas, būtent tas kelias yra blemo fantastika. O čia yra laimingas gyvenimas. Klausyk, o jeigu neturi jisai to svajonės arba tikslų, nu, nežino, ko jis norėtų užsiminti. Vat paklausi, ką tu darytum, jeigu nereikėtų rūpintis pinigais, šeima arba neturi šeimos, ten 18-metis, 20-metis sėdi. Ir sako, nu, vat sėdžiu, maigau telefoną, maigau Facebooką, YouTube'ą žiūriu, kažkokį tą serialą. Vat ką dabar dar? Čia jo pašaukimas sėdėti prie šesteliką? Realiai, jeigu jau jis negali atsakyti savo šitą klausimą, arba tiesiog net nesugeba savo atsakyti, kas man patinka, nes iš tiesų, žinok, na, netgi žiūrėjimas televizoriaus ir sugebėjimas analizuoti ten kažką ir išvelgti, gali tave padaryti kažkokiu gal ekspertu. Ir tu gali dirbti žurnalistikoje arba televizijoje, kur gali analizuoti laidas, stebėti. Nu, čia vienetai. Nu, vienetai, bet ta prasme, tai irgi yra, bet turiu minį, kad toks atsakymas privalo būti. Tai va dabar, jeigu žiūri šitą podcast, jūs turite suprasti, kad jūs turite tą atsakymą turėti. Jeigu ne, tuomet mes einame į kitą lygį, tai yra visų pirma pradėti užsiminėti saviugdą. Ane? Tai kas yra ta saviugda? Tai yra neatsiejama žmogus gyvenimo dalis ir tik tai užsiemant savo sąmoningumo kelimu, arba ta vadinama saviugda, mes sugebėsime gyvenime atrasti šiokią tokią prasmę ir harmoniją santykiuose, tai yra meilėje, harmonija sveikatoje, fiziniame aktyvume, mityboje, harmonija žiniose ir harmonija finansinėje savo situacijoje arba labiau, galima sakyti, veikloje. Šitose keturios dalykose, kuriais aš gyvenime vadovaujuosi ir apie kuriuos irgi pasakoju, tai išlaikau tą balansą. Kaip surasti ten ir kur gilintis, tai čia jau mes turime domėtis žmonėmis, sekti juos, važinėti į festivalius, yra labai daug visokių saviugdos seminarų tame tarpe ir pas Vadimą galite matyti irgi visko vyksta, jis kviečia labai gerus specialistus. Yra vasaros festivalis Masters of Calm, superinis, nuvažiuokite, ten yra visi Lietuvos šviesuoliai, suvažiuoja, tikrai atrasite
kelias paskaitas tokias, sumokėjo 250 eurų, atbūnate 10 dienų su super programomis ir tikrai atsakysite savo į labai daug klausimų. Reikia ieškoti pagalbos, kas padės jums atsakyti į tą klausimą. Ir patikėkite manim, žmonių Lietuvoje yra tikrai nemažai, kurie tai moka padaryti. Aš čia galbūt nevardinsiu tom pavardėm ar kažkaip, bet jeigu kažkam įdomu, aš galėsiu... Nes... Drąsiai vardink. Ką matei iš lietuvių, kurie paliko didelį įspūdį, kaip lektoriai? Na, matai, yra įvairių kaip sričių. Na, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie santykius, ane, apie santykius su vaikais, apie santykius su žmona, apie vyriškumą, apie moteriškumą, tai, pavyzdžiui, Vaidas Arvasevičius. Nu, yra superinis, žinai, arba jie kartu beje su Ramūnė, kaip jas pavardė, Murauskinė. Jie kartu žinių radijoje turėjo laidą, kiekvieno mėnesio penktadienį, 45 minutės kalbą, galite žinių radijo archyvę susirasti, paklausyti. Ir jums jau nu, begalinės erdvės atsivers jūsų santykių tobulinimo templotmėje. Toliau yra toksai Jonas Saulis. Jisai gyveno Alytaus rajone, jisai yra nepakartojamai gilus žmogus, kuris sugeba jau pasiknisti tavo sielos ir dvasiniuose reikaluose, užkabindamas tavo protėvius įvairius senus ryšius, bandydamas juos atkabinti ir rasti ten silpnas grandis. Ir be to jisai vadovaujasi senovės lietuvių, baltų, visokiomis technologijomis ir ten taip toliau, apeigomis. Be galo įdomu, tam, kam yra tokios gilesnės problemos, stresai, depresijos, savižudybių klausimai ir taip toliau, ten. Toliau yra, vat apie Masters of Calm festivalį minėjau, Mindaugas Vidugiris, ane? Jisai yra labai šviesus žmogus, kuris užsiema tuo tokiu vat švietimu į Lietuvą labiau. Jisai veda įvairius mokymus, kur priverčia žmonės išmokti svajoti, išmokti žaisti, išmokti būti vaikais ir taip toliau. Ir aš asmeniškai labai daug gavau žinių ir domėjausi iš rusų lektorių įvairių, nes tai yra, jie labai viešai tai stipriai propaguoja, leidžia. Ir galima labai daug rasti medžiagos paskaitų seminarų, tokie kaip Satya Das, tai yra Sergejus Jakovlevas, tai yra Aleksandr Hakimov, tai yra Šyva toksai žmogus, kuris vedų išmintį labai gerai irgi dėsto. Tai yra Jim Ronas, yra toksai amerikiečių Tony Robinso mokytojas. Jisai, buvo. Yra, buvo, jo. Jau jisai, a jo, jisai paliko žemę, jo, teisingai. Toliau mes turime... Ten tokia labai gera viena vaikų auklėjimo psichologija, tikrai iškili man, jinai labai daug irgi atvėrė tokių gerų žinių. Jos vardas yra Olga Kučerenka, jinai irgi yra rusų kalba, ten paskaitų milijonas. Toliau mes turime, kas dar? Nu čia pavardžių belenkiek, draugai, čia būtinai pasižiūrėkit, bent jau pasiekit Facebook'e, o mes vienam iš šventė tikrai pamatysit visus juos. Ar mes kalbam apie sveikatą, ar mes kalbam apie veiklą, ar mes kalbam apie santykius, ar mes kalbam apie šiaip sąmonės plėtimą, ar galbūt kažkam dvasiniai reikalai yra įdomus, ar ne, tai vėlgi yra. Bet mes ar savkam labiau ir bus turbūt tai dvasingumą? Nebūtinai. Ten yra ir dvasingumo reikalų, ta prasme, tam, kam reikia kažkokio dievo, su dievų ryšio artimesnio, ne? Nors mes visą laiką turim turėti kažkokį tikėjimą. Nesvarbu, ar tai yra dievas, ar tai yra medis, ar tai yra kažkas, bet mes turime kažkom tikėti, ir tas tikėjimas turi būti, ne? Nebent tu esi visiškai mokslininkas ir ateistas, bet ir dabar mokslininkai jau truputį dirba su savimi ir bando atrasti tą tokią dvasinę harmoniją. Bet ten tas festivalis yra ir labai daug yra žemiškų dalykų, kurie nebūtinai susiję su dvasiniais reikalais arba religiniais, netgi sakyčiau taip. Dvasiniai yra, dvasiniai tikrai ten dominuoja, bet vat, religiniai dalykai tai jau yra kitas dalykas, ane? Kai mes bandom atrasti gyvenimo prasme per tam tikrą religiją, per budizmą, per krišnaizmą, per islamą, per krikščionybę. Per krikščionybę tą pačią, taip pat per žydai. Daug jie ten turi, aš žinau, pradėjau pamažu gilintis, tai ko jie ten tik ir neskaito, jie ir Torą turi, taip. Ir Biblija jų parašyta ten. Taip va, taip. Kalbant apie knygas, parekomenduok, ką pats skaitėjai, kurios knygos tavo atvėrė akis savų laiku. Galbūt tai buvo prieš 10-15 metų, bet žinau, buvo toks pom. Labai mažai skaičiau, nes iš tikrųjų Tony Robinso Pažadink savyje milžiną tik tai perskaičiau ir ten jį skaičiau labai ilgai, nes labai daug kartojau, nes ten pasi yra metodinė medžiaga praktiškai, nes tu turi skaityti, daryti, peržiūrėti, pagalvoti, aš ten labai nemažai medžiagos taikiau tiek savo pačiam, tiek su žmonėmis bendrauju, sakykime, kažkur tai perduodu tas, kas pas mane gyvenime irgi vyksta. Klausyk, aš žinau, kad, Aurima, aš žinau, kad tu žiūri. Pas tave labai žemas balsas. Tu dabar neperšalės, pas tave visada toksai balsas. Pas mane
dabar truputį esu pakimęs, nes aš vakar per treniruotę labai stipriai išsiriekavau, bet, bet pas mane truputėlį panašus balsas. Aurimas Mikalauskas, jisai audiotekos atradėjas įkūrėjas. Aš žinau, kad jisai ieško, man atrodo, vis dar ieško žmogaus, kuris įgarsins tą knygą Tonio. Tai tavo su Toniu balsas yra toksai gan panašus, jo, jeigu tu privalgysi ledų prieš tai... Suka tūpk, parieksi, žinai, keletą dienų, aš manau, kad, žinok, bus labai labai gerai. Nu, tai gerai, Aurimai? Galėsim Aurimai, kad nors visus. Beje, ta knyga, tai va tokia istorija, aš. Jo, jis labai istorija, ten apie 700 puslapių, man atrodo, kažkas tokio. Va, tai šita knyga, tai buvo, o šiaip aš klausau, aš kaip ir minėjau, pas mane praktiškai visos žinios ir mano gyvenimiško tokia patirtis ateina per audio šaltinius. Tai va, tai dabar ten daugiausia dėmesio skiriu tam tikriems žmonėms, aš seku žmonės kažkokios, kurios klausau podcastų, klausau paskaitų, klausau praktinių seminarų, žiūriu, tarkime, klausau labai nemažai ir sportinę tematiką ir skaitau, sakykime, įvairius mokslinius darbus arba kažkokius, tai sakykime, bet, nu, kaip pavyzdys, Lietuvos sporto universiteto yra nemažai prieinamų šaltinių, kuriuos online skaitau, tai pas mane tokių ne knygų formato, pas mane kitais formatais visokiais išlenda medžiagos. Arba tiesiog straipsniai, kurie yra užrekomenduoti, o ne šiaip Delfi parašyti kažkur panašiai. Kas tau dabar yra autoritetas? Ot ką sėki, kuris tau žmogus yra autoritetas ir bent jau kažkokios rytį galėtum pasakyti, kad... Šiai dienai Wim Hof, Icemanas. Jo. Tai yra toksai vyrukas, kuris būtent šiai dienai, nes šiaip tų autoritetų, autoritetas, nežinau, mano tėvas, mano autoritetas visam tokiam laikui ir nežinau, tikriausiai labiausiai dėl ko stengiuosi ir dėl ko džiaugiuosi gyvenamas, tai dėl savo šeimos, kuris man yra toks stipriausias autoritetas, jeigu taip kalbim globaliai. O tie tokie įkvėpimo autoritetai, tai jie... Stimuliatoriai tokie, sakykim. Stimuliatoriai, jie keičiasi, taip žinai, vieną dieną to, tai šiai dienai Wim Hofas, nes aš apie jį tik esu girdėjęs. Bet kad aš pradėjau jo domėtis, žiūrėti, taikyti, tai va, pas mane nuo naujų metų atsiranda automatiškai nauji iššūkiai susiję su juo, nes aš pats esu ruonis, aš grūdinuosi jau, nežinau, gal tu matai, gal nematai. Nemačiau. Aš 430 diena, dabar kalendorių reikia kaip iš eilės einu maudytis, ir aš maudausi reketėjai, ir aš ten sėdžiu po 2 minutes, aš ne šiaip ten įlendu ir išlendu. Pala, dar kartą. Virš metų maudysi kasdien lauke. Spalio 1 dieną buvo metai, kaip kiekvieną dieną maudžiausi. Kiekvieną dieną? Kiekvieną dieną, jo. Tai ir šiandien kažkur maudysi? Dar ne, eisiu vakare, nes aš tai darau naktimis. Tu gyveni kažkur užmiesti ir turi upę? Šalia. Prūdas pas mus yra toksai. Tai ten yra iškirsta ekete, aš kiekvieną dieną ją dar turiu išsikirsti papildomai. Pasidarau kažkokią treniruotę ir įeinu gražiai ten, susilieju su kosmosu, su gamta, su ledu, su šalčiu, susidraugauju ir ten sėdžiu, kol milimetras odos nenušalo. Klausyk, papasakok, žinau, kad daug hebros mano nežino, kas yra Wim Hof, kuo jis yra ypatingas? Wim Hofas, kabutėse Iceman, tai jau pasako tai, jis yra ypatingas to, galbūt aš pasakysiu, kad jis yra daugybės rekordų savininkas. Ir vienas iš jo rekordų yra toks, kad jisai poliariniam rate ten kažkur tai šiaurėje Suomijos viršuje sugebėjo po metro storio ledu praplaukti, aš dabar nepamenu kiek, ar tai 70 metrų, ar tai 100 metrų sulaikęs kvėpavimą, praplaukti po ledu ir ten išlysti kažkur tai, vos ne kitam poliariniam gale. Vat. Ir jisai yra, vat, nu pavyzdžiui, toks. O realiai tai jisai ką? Na, jisai sugebėjo 1,5 kilometro aukštyje ant vieno piršto iškiboti 25 sekundės pasikabinęs ant oro baliono vienu pirštu. Jisai poliariniam rate sugebėjo 20 km nubėgti pusmaratonį be maikės ir be batų, basas tik su šortais. Jisai be maikės užlipo į Everestą ir panašiai. Tai žodžiu, jisai yra tas žmogus, kuris su savo kūno sugebėjimais stebina pasaulį. Bet, čia yra tas džiulis, bet kodėl jis yra mano įkvėpėjas ir kodėl jisai mane čia užvedė, nes visų pirma aš atrandu labai daug sąsajos dėl to, kad tai yra aš pats su šalčiu atradau labai daug ryšio, ne su šalčiu, o su grūdinimuose, nes aš esu labai stiprus pirtininkas ir aš esu labai stiprus ledo mėgėjas irgi šalčio. Tai... Jisai beje, vat, ką tik atėjo į podcastą, ten apsirengęs, nežinau, nu, vat, vos ne taip. Nu, taip aš apsirengęs. Ir dar duonos karštos atnešė. Tai va. Jo, mane mato, kartais sniega laukia valantį be maikę, žinai, arba basas, ką nors pasitinku, laukia kokius tai svečius. Tai kviest greitosios nereikia, jeigu mato. Ne, tai ten kaimynai jau supranta, sako, čia tas. Kuku. Ne, iš tikrųjų, jie mane labai palaiko, šaunuolė, aš labai džiaugiuosi, kad turiu visų. Nes jiems turbūt išvalai, ne, dar ir kiemą.
galėčiau, jo. Bet jie mane mato visą laiką, nes ten pas mus namai taip, o čia prūdas, tai jie mato mane, kaip aš einu maudytis ten visada. Šviesas užsidėmė. Kaip tu galvoji, jie daro statymus, kada užbaigsi arba kada ten neišbrisi? Ne, aš manau, kad jie ten galbūt apvailiojo kažkada anksčiau, dabar jau suprato, kad beprasmiškai čia statyti, nes kiekvieną dieną mato arba šviesas naktį degančias prie vandens, arba dieną mane mato einantį per pusnis brindantį. Ir panašiai. Tai grįžtam prie Wim Hofo. Tai Wim Hofas yra ypatingas tom, kad jisai sugeba mokyti ir aiškinti žmonėms, kaip galima mintis, protą, čia kaip ir visame kitame. Čia mes kalbame dabar apie konkretų atvejį, šitos priemonės pagalba valdyti savo kūną. Kelti temperatūrą prie šalčio, sugebėti savo endokrininę sistemą ir savo imuninę sistemą, paveikti taip, kad tu būtum atsparus, netgi kojų nušalimui, rankų nušalimui, nes įsivaizduokit, nu ką tu bedarytum, nu gerai tu atsparus, bet jo majo, tu basas ant sniego, tai jis sugeba tai padaryti, va šita pagalba, minčių, reiškia, jisai ne tik tai, kad save užgūdnės ir unikalios fiziologijos žmogus, bet jisai tai daro šitą pagalbą. O tam jisai jau panaudoja apie labai daug dalykų, kurių mes paminėjom. Tai yra sąmoningumas, tai yra meditacija, tai yra praktikos, tai yra įvairūs kiti dalykai. Tai žodžiu, tai yra sveikata susijusi su savijugda, susijusi su meditavimu, susijusi su kvepavimu. Tai vat jo kita stiprioji pusė yra kvepavimo mechanikos, metodikos, kurios priverčia mūsų užsikrauti energijos, jos yra labai paprastos, tai yra maksimalūs įkvėpimai ir normalūs iškvėpimai. Aš turiu minėti normalūs, tai ne maksimalūs, bet normalūs. Tai yra ir tas pildymas, ane, savęs degonimi lauke, atsipalaidavus, tam tikros praktikos, ką tai duoda, kodėl tai duoda. Ir tai antras dalykas. Ir trečias, kad tai yra visą tai patvirtinta mokslu. Jisai visą tai daro, prijungtas elektrodų, perrašinėdamas mokslo vadovėlius, stebindamas visus mokslininkus ir kurie sako, tai neįmanoma, ką jis padaro įmanoma. Ir jie jam sukuria vienaip ir jisai sugeba vis tiek sulaužyti tas taisyklės, dėsnius ir pasakyti, kad tai yra kitaip. Ir ketvirtas dalykas, jisai tai daro su kitais. Atvažiuoja pas į žmonės, jisai per porą dienų sugeba juos be maikių nuvesti į Kilimandžarą. Supranti, 70 metų vyruką. Jisai sugeba iš kitų padaryti tą patį. Nu, tai tada aš jau nebeturiu ką pasakyti. Nebeturiu prie ko prikipti. Tai vat noriu pas jį nuvažiuoti kada nors. Aš mačiau jo workbooką, tokio pamėk. Nepamėk, kaip vadinasi tą techniką. Rytis, beje, nežinau, Rytį žiūri ar ne, Rytis Lukoševičius, nežinau, ar pažįsti, žiūri kietas nerealus bičias. Rytis Lukoševičius žmonių, kuris dar į sąrašą įeina, paleidimo technikų specialistas labai šviesus. Tai jisai irgi mokosi iš jo, jisai man rodė tą workbooką, tai gerai gražiai padarytas, informacijos mačiau, kad ten krūva ir būtent jo. Tą kvepavimo techniką. Taip. Aš apie Wim Hofą sužinau gal, turbūt prieš porą metų. Pamačiau, man atrodo, Instagram ir Facebook'e kažkokią tai nuotrauką, kuris išbuvo tiesiog kažkokiam tai šalti, kažkiek tenais, ar sniege, ar šaltam vandenysai kažkur išbuvo. Nu ir taip, kad tai buvo parašyta, kad nu, tai yra tiesiog neįmanoma. Fiziologiškai žmogus to negalėjo padaryti. 80 minučių ledo kūbė, jisai buvo prijungtas elektrodais ir mokslininkai stebėjo. 80 minučių. Ir jisai ten ir man atrodo, kažkas su širdies ritmu darė. Nu ten, vat, kaip ir tu sakėjai, minčių galia, jisai kosminius dalykus darė, kuriuos ir galėjo ir pagryso moksliškai, nes buvo ten apklijuotas visokeriaupais aparatais ir šitais. Jisai sugebėjo kūno temperatūrą išlaikyti per 80 minučių, beveik nekintančią. Ir sugebėjo minčių pagalbą inkstų temperatūrą pakelti ten 10 laipsnių, nes jinai buvo nukritusi, po to jisai susikoncentravo ir sugebėjo taip padaryti. Nes tai darant, inkstus nušaldyti čia nėra ką veikti. Ir viskas. Nes inkstai yra kūno pavyzdžiui. Taip, ir ten viskas. Dializė ir viso gero. Dėl to visą laiką sako savo inkstus, perpus ten dar kažką. Klausyk, labai keistas atvejis apie inkstus. Pas mane buvo vienas klientas prieš porą metų turbūt. Jisai Norvegijoje dirbo, mūsų tautietis, lietuvaitis. Ir jisai peršalo. Jisai žiemą kažkur dirbo Norvegijoje ir peršalo. Ir viskas, ir reikėjo persodimą daryti vieną inkstą. Tiesiog sako, nenuogas, normaliai apsirengęs, tiesiog nesėkmingai peršalo. Ir viso gero. Bet kodėl jisai peršalo, jeigu ten pakrapščius gerai, tai tikriausiai inkstai buvo nepakankamai gerai funkcionuojantis, ten jau kalbam apie mitybą, kalbam apie skysčius, turbūt. Kalbam apie toksinus, kurie praeina pro inkstus, jų funkcija, to šlapimo koncentravimo gera, negera, ir tada jie ten pažeidžiami yra labai lengvai, truputį netas ir viskas. O jeigu dar gamtai priešinėsi, turiu minį, neišlaisvinis savęs ir žydinys yra gerai, bet išeiti lauką visą laiką reikia ir nepamiršti. Vat, tai jeigu tu dar šalikai, pirštinės, kepurės, kaip vaikai iš namų išleidžiami, žinai, namuose šilta, juos užrengia maksimaliai, išleidžia į lauką, sodina į mašiną, šiltoj mašinoj, kuri pašildyta jau yra iš anksto, nuveža į mokyklą ir
Iš mokyklos ten dar, jeigu nebelydi, tai dar ten 20 metrų paina iki durų ir vėl sėdi šilumoje. O tada per pertrauką sugalvojo vaikas išlėkti lauką, padūkt, išbėgo ir 2 savaites atkrito. Peršalai, tu čia buvai nuogas, tu čia ką, išleiskit juos į lauką, nuogesnius, nerenkit. Pas mane mašina niekada nešildo, visą laiką žiemoje važiuoju su šalta mašina į mokyklą. Ir žinok, čia savo pasakysiu stop. Dėl to, kad dabar žinai visą tą situaciją su vaikais. Tai aš manau, kad va, tas debilizmas, kuris dabar vyksta, tai netgi galbūt tavo pasakojimas, kad pavyzdžiui, aš savo vaiką ten išleidžiu kai kada pažaisti ir ne super apsirengusi, sakys, čia kažkoks jau netinkamas elgesys. Tai žinok, čia, nu, aš tai netikiu tokiom nesąmonėm, kad čia galim ir prie to prikibti, bet pastaroji paskutinė situacija, kas dabar vyksta, nu, kaip tik šiandien bendravom su kiekvienais žmonėmis, aš nežinau, ar tai tiesa ar ne, bet per pastarosius ten kažkiek mėnesių iš 1100 kažkiek šeimų buvo atimti vaikai. Pusė gražino, po to vėl, o pusė liko. Bet įsivaizduoju, koks stresas. Aš dar vaikų neturiu, bet aš įsivaizduoju, kaip mano kažkokį, tai žinai, kūną gali atimti iš manęs. Netinkamą aprengėjai, apšaukėjai, tenais kažkur jisai gavo mėlynę, nežinau, tūkdamas, galbūt čiuoždamas nuo kalno. Nu, žinai, jo. Protų nesuvokiame kažkokie tai dalykai. Tai yra tikrai nesuvokiama iš vis. Ir ta prasme, vaikas, kol yra absoliučiai pas nesavarankiškas, kol tėvai iki tam tikro laiko priiminėja už jį sprendimus ir reguliuoja šiokį tokį gyvenimo kryptį jo, tai yra tėvų atsakomybė visiškai. Vat, ir, žinoma, mes turime kalbėti apie tam tikras ribas. Tai, nu taip, mano nu, atveju, jeigu aš sakau, kad mano vaikas, tai jisai pats to nori. Sakau, tėtė, aš irgi noriu būti toks kaip tu, žinai. Sakau, tai gerai, nu kaip tu įsivaizduoji tai daryti. Aš nesidėsiu kepurį. Nesidėk, sakau, viskas gerai, nu ir viso. Žinoma, jeigu tu ten sakysi, be kepurės varai lauką. Jau, jisai ten visas mėlynas. Jo, visas ateina, ausis, nušalusios nosis ir mokytojai ten, žinai, iš karto raportą kažkokį, tai čia yra kita kalba. Tai čia, žinai. Bet tu teisingai, su to reikia labai atsargiai, nes nu, nesupranta kai kurie, žinai. Kiek to metų, Alanai? 35. Ir kiek? Su gruodžio 1. Tai sveikinu. Ačiū. Kiek vaikų turi? 3. 3 vaikus. 8 metų Aspara, 5 metų Aurėja, metukų Atėnė, 34 metų Agnė ir 35 metų Alana. Supratau. Kaip jūs renkatės tokius vardus? Mes dabar knisamės, renkamės vardą. Kaip aš dar kartą pakartok vardus vaikų? Mano ir Asparo vardas yra osetiniškas, nes aš pats esu iš Pietų Osetijos, Aspar. Aspar, taip. Yra dar tokia respublika Sėvirna Osetija, Alanija, tai yra Šiaurės Kaukazos sostinė, Vladi Kaukazas. Čia tavo vardu, Alanija. Taip, prasme, vardas atsirado iš šitos. Taip norėjau tave paaukštinti, čia dėl to ir eina pas jį žmonės, nes jisai prie žmonių. Taip, Aspar. Jo, tai sakėm, gim sunus, tai reikia duoti osetinišką vardą, kad mums būtų giminės patiesėje, žinai. Gims dukra, tai galvosim lietuviškai, bet nusprendėm, kad iš šarą įdės visi pusim, tai žmona išrinko Aurėją. O kaip išrinko vardus, nežinau, tiesiog gimsta toksai, nu, tau turi gražiai skambėti. Žinoma, tu gimęs, tau tiks Aurėja, žinai, būt vardu. Nu ne, tu gi nepamatai, kaip ten ką. Tai tu tiesiog turi gal pajaus, aš nežinau, kažkaip tai yra Atėnė. O Atėnė gimė, buvo keli vardai, bet kadangi buvo griausminga naktis, su perkūnais, su audrom, ten važiavau aš šito gimdymo namus, ten pas žmoną naktį kėliausi, žinai, su vaikais ten ir viską. Tai Atėnė labai tiko, nu, ten be variantų pasirinkom, turi būti Atėnė. Tai Atėnė būsima grėsmė ir vyrukams, ir visiems, kaip suprantu. Atėnė karo deivė. Gal nebus grėsmė, bet realiai jinai tokia mano dukros ir sūnaus mišinys. Pas mane sūnus toks akademikas, toksai aštraus proto, logiškas, racionalus. Kiek metų? 8. Šachmatininkas, ten krepšinį žaidžia, jam turi būti viskas mąstyta, ten iš anksto knygą skaito. Taip toliau, o dukra tokia, ten biškiai pamasto prie veidrodžio, ten pasimaivo, pašoka, rusiškai kalba, jinai multikus rusiškai žiūri, jinai išmoko rusiškai kalbėti geriau negu lietuviškai. Tai, o trečioji mišinys, ir tokie biškiai, ir tokie biškiai, tai. Manipuliatorių būsima. Faina, ką? Manipuliatorių būsima. Tokia. Jeigu reikės, pamanipuliuos, bet savai padarys. Jo, tai šeimina mano gausiai tokia. Papasakau, kur gavai geriausias, giliausias žinias sporto sferoje. Tu esi užbaigęs kaip ir aš tik tai 14 metais užbaigiau, gavau. Ačiū, viso gero padėjau. Tu 15 metais užbaigiai, kaip suprantu, irgi ačiū. Ir padėjai diplomą. Nu taip, jisai pas mane yra ir tas diplomas yra labai svarbu. Tai yra ne diplomas, tai yra trenerio licencija, pažymėjimas gauti, tai dabar yra tai labai populiaru. Bet kuo aš džiaugiuosi, kad
tas pažymėjimas buvo gautas mokantis metus. Tai yra ne per du mėnesius ten gautas. Čia toks pfu vieniems, žinau kam. Taip. Instancija, okei. Okay. Jo, o jis buvo gautas per metus ir ten bent jau buvo galimybė mokintis ir gauti žinių. O ne taip, kad ateini ten, atbūni, nu ten įsilaikai ten ir tu gauni tą pažymą. Bet keista, kad ta instancija turi teisę ir galimybę suteikti po to trenerio licenciją. Nes čia, aš suprantu, universitetas. Nu, buvo VPU dar tada, dabar edukologijos buvo, dabar šis VDU berods tapo. Nu, tai universitetas. O čia įstaiga, kuri tiesiog per du mėnesius tau atkala ir tu neva... Bet žinok, matai kaip yra. Na, čia yra vėlgi, viskas susideda į tai, kas tai daro ir kas tave ruošia. Kokio rango specialistai. Visą laiką reikia tai atsijoti. Ir jeigu tas specialistas yra rimtai nusiteikęs, jeigu jisai liepia tau vaikščioti, lankyti, kitaip nepraleis, neduos ten įskaitos, neduos kažko, tai yra labai pagirtina ir smagu. Jeigu ten yra viskas formuotų tokiu, kad sumoki pinigus ir tu gausi tai, tai vėlgi yra nu, kita kalba visai. Tai tarkime, yra iš tikrųjų privačių tokių įstaigų įsikūrusių, kurios labai gerus mokymus daro, nes aš matau, kokie ten specialistai dirba. Ir ten yra ne tik tai teoriniai mokymai, kaip pas mus buvo, bet ten yra praktiniai mokymai, tau liepia daryti, tau liepia stoti prie žmonių grupės, tau liepia dirbti vienas ant vieno, tau liepia išanalizuoti žmogaus kūną, tau liepia padaryti testus. Ten yra labai viskas puiku, tikrai duoda gerą pagrindą, bet tai yra tik tai pagrindas, ne? Ir be jokios abejonės, kad to nereikia vis dėlto šitų tokių trenerio licencijų įgyjimo lygiuotis į, reiškia, universitetinį išsilavinimą, kur tu gauni Lietuvos sporto universitete, pedagoginiam prieš tai buvo, ne? Kur tu per 4 ar per 6 metus, tu gauni tą tikrai gerą, rimtą, didelį išsilavinimą. Tačiau, vėlgi, kiek mes turime tokių išsilavinusių žmonių, palikusių sporto universitetus ir fakultetus, ir nieko nedarančių arba absoliučiai tas žinias netaikančių. Tuo tarpu, kai žmogus pabaigęs privačią va tokią įstaigą, arba per 2 mėnesius, arba pedagoginiam, kaip mes anksčiau pabaigėm per metus, įdeda daug pastangų, tai jos užkabina domėtis, jie pradeda domėtis fiziologiją dar giliau, biomechaniką dar toliau, giliau, dabar daugybė visokių mokymų, ką ir aš lankiau ir mokusi, ir organizuoja atvežami svečiai iš užsienio, aukščiausio lygio, vidutinio lygio, kainų segmentas toks, lietuvių specialistų pilna, daktarai pasakoja, moko, medicininiai klausimai, ta prasme, galimybių mokytis ir internetas yra, nu kaip biokingais ir beskambėtų, nu begalė. Ir jeigu tu žinai, kaip tas žinias pritaikyti, tu suvoki, kaip su žmogu mėlytis, pasikonsultuoji su profesionalu, nueini į vieną kitą mokymą, turi galimybę pabendrauti su profesoriumi, su geru treneriu asmeniniu specialistu, viskas, tu geram keli, tai tave veža, tai ir tu tai... Klausyk, bet aš problemą matau tame, kai aš mokiausi tai trenerio licenciją įgauti, tai aš mokiausi, kad tapčiau sporto treneriu sporto salėje. Taip. Kartu su manim buvo. Čia tik, nu, sakau, kaip buvo. Ir futbolininkai, futbolo treneriai, ir krepšinio treneriai, ir stalo teniso, šachmatininkai buvo. Tai yra, nu, profiliai visiškai skirtingi. Tai jiems reikia tiesiog oficialiai. Taip. Nu, tai ir man to paties reikėjo. Galėtų dirbti treneriu. Ta prasme, čia galbūt nėra tame nieko blogo, čia yra tiesiog tokia biurokratija. Nes bet kitai... jeigu tai pirma instancija, kur aš atėjau, kad gauti žinių ir taptum treneriu, tai ten tas pats ir kaip turbūt tam pačiam VPU sporto universitete ir kažkur. Jie realiai daro ką? Fizrukus. Fizinio lavinimo arba kūno kultūros mokytojus. Tai reiškia, kad jisai mokėtų ir spardyt kamulį, ir mėtyt kamulį, ir su vaikais dirbti, pedagogiką, didaktiką, viską. Bet kada jisai taip apima tiek daug, tai sakyčiau, galbūt reikėtų susikoncentruoti vieną ir taip kryptingai daryti. Tai jeigu būtų mokymai būtent sporto salės treneriui tapti, nu, tai galbūt ir kryptingiau, nes jam biomechanika yra labai svarbu, taip. Jam mityba svarbu, taip. Biochemija, visi tie procesai, žinai. Taip. Bet jam nesvarbu galbūt kažkokie tai kiti aspektai. O tam pačiam, kuris moko ten tinklinį arba stalo tenisą, mityba, nu daryk ką nori, kad tik tai ta ranka dirbtų ir kad tu judrus būtum, teoriškai. Na, tuomet turėtų būti kažkokie, sakykime, galėtų būti, na, kaip pavyzdys modelis. Tegul gauna tą oficialią licenciją, kad galėtų oficialiai veikti kaip treneris Lietuvoje, Europoje, dabar kaip pripažįstama. Ir tada, sakykime, privalomai turi surinkti tam tikrą valandų kiekį iš savo konkrečios krypties. Bet dabar taip ir yra. Tu sakai, kad tavo pažįstamas dabar gavo licenciją 6 metam, nes pas mus buvo, man atrodo, 4 ir per 4 metus ten kažkiek valandų turėjai surinkti, o dabar 6 metam ir kasmet kažkiek reikia surinkinėti. Nesu tikras, bet man atrodo. Bet esmė, kad tu vėlgi surenki iš bet kur, bet ką.
Ta prasme, tu eini... Nu, taip, ateini pas Zizą, aš taip, kažką vedu, tai galiu pasirašyti. Jo, jo, jo. Gražų popierių išrašau. Bet aš kalbu, kaip apie tavo tą problemą iškeltą, kad, nu, konkrečiai taip. Kažką. Tai tada, vat, padaryti konkrečiai, jeigu tu stalo tenisininkas, tai tu turi mokytis ir gauti žinių ir gilinti būtent į stalo ir už tai gauti tas valandas. Tai tada būtų ferina. Klausyk, yra dabar tavo manimą? Mes čia viską, ką kalbam, yra mūsų nuomonės. Tavo manimo yra dabar problema su treneris, kad jų yra per daug nekvalifikuoto, kad kas antras pakilnojas štangą šiek tiek bicepsų, nusprendė, kad jis norėtų tapti treneriu, nesupranta, kad nu valanda ten 15-20 eurų visa neblogai. Atvirai to pasakys, nežinau. Aš nežinau, ar jų yra per daug, bet aš galiu pasakyti vieną. Aš džiaugiuosi, kad jų yra. Ir kad kuo jų daugiau, tuo jų geriau. Dėl dievų, dėl žmonių sveikatos labo, bet tik dėl sveikatos. Sveikatos. O nesveikatos, ta prasme, nežaloti jų, neprigalvoti, ne internetinės sporto programos, o gyvos programos, gyvi susitikimai, gyvos analizės, nemokė, eini pas specialistą, klauso, aš irgi aš darau tai, ką darau geriausiai, ką aš moku, bet jeigu man reikia tyrimo, jeigu man reikia mediko, jeigu man reikia magnetinio rezonanso, jeigu man reikia testo kažkokio tai ir profesionalaus patarimo arba kinesiterapeuto, tai ne aš pats tai darau, aš siunčiu pas žmogų, kuris tai gali padaryti. Tai ką noriu palinkėti, kad būkite ir džiaugiuosi, kad jūsų yra daugiau, tik tai gilinkite žinias ir supraskite savo kompetencijos ribas, ką jūs norite daryti. Ir tikrai būsit. Ir niekite labai. Nes neveltui, ne iš piršto laužiama, kad iš tiesų yra daugybė trenerių, kurie yra nekompetitingi ir tada eina kalba, jų yra per daug, kiekvienas ant kampo treneris, tas nori daryti tą. Dėl dievo meilės, milijonas programų, pažiūrėkit, žmonės, kasmet laikysena vis blogėja, viršsvoris vis auga, statistika prasta, vaikai, jau 50% vaikų kiekvienoje klasėje, pradinėse klasėse yra atleidžiami nuo fizinių pamokų. Tai yra bėda didžiulė. Kuo daugiau trenerių, tuo daugiau menės. O tai dėl kokių priežasčių atleidžia vaikus nuo kūno kultūros? Dėl to, kad viskas yra sugadintos vaikų sveikatos nuo pat pradžių, šeimose. Yra mūsų naujausios technologijos yra pažaboja vaikus, telefonai, kompiuteriai, iPadai ir... Platin, nutukęs vaikas yra atleidžiamas nuo kūno kultūros, kad jisai taptų nenutukusiu. Taip, nes jisai supranti, kaip yra, jisai supranti, turi problemą su širdim, su organais, su endokrininė sistema, su psichologinėmis problemomis ir tuo būdžiu jisai negali sportuoti, daktarai jam uždraudžia. Ir kaip ir tėvai, nu kaip ir reikėtų sportuoti, bet kaip ir negalima, nu bet taisyklės yra taisyklės. Raštelis mokykloje negali. Kas per velnėva, kas per nesąmonės. Ta prasme, kokios fizinio pamokos yra tokios mokykloje, kad negalima vaikus sportuoti. Duokit jam lai laksto, žinai, ten ir tegul jis ten siaučia po prakaitų, žinai. Mityba labai suprastėjusi yra vaikų, vaikai sėdė ant greitų angliavandenių, pusryčiai nebe grikių košę su sviestu supranti, arba tenais kiaušinienė, žinai, su geru kiekiu baltymų ir su gera ruginės duonos gabalu. O, šlapenka, batonai, sausi pusryčiai, vien tik cukrus, žinai, geriausio atveju vežiniai dripsniai, kurie vėl ten prigardinami ten visokiais dalykais ir taip toliau. Arba iš vis nieko nevalgo, arba įdeda ten visokių surelių, ten dar kažko, kur vien cukrus ir ten baltymų, žinai, nulis ir ten maistinių medžiagų jokių lietų angliavandenių nėra. Vaikai hiperdinamiški visi per pirmas dvi pamokas, wow, paskui kaip mėmė sėdė, informacija į galvą neina, pas juos yra nulinis, nes mitim. Nu ir atitinkamai jų tada ir tas visas lavinimas fizinis eina, turi pasiekimų. Nu, nedaina žmonės iki fizinio pamokų vaikai, kai kurie visi neturi energijos, neturi sveikatos, labai dažnai serga. Ir tas jo, tas ta mityba yra baisi, nes dabar kiekvienoje klasėje jau galima pamatyti vargšą mažą gražų vaikutį, kuris turi virsvorį. Ir kieno tai klaida? Vaiko? Ne vaiko? Pavyzdžio. Brema, žinok, aš nenoriu nieko įžeisti, bet man visada norėtųsi paklausti. Aš neturiu tokio pavyzdžio, nu, mano bendravimo ratas yra iš vienos pusės didelis, iš kitos pusės labai mažas. Aš neturiu tokios šeimos arba tokio pavyzdžio, kur, sakykime, vaikas 8-10-12 metų ir būtų nutukęs, nes aš labai norėčiau paklausti tėvų ir tokį labai tiesmukišką klausimą užduoti. Ar jūs esat idiotai, akli, kvaili ar kaip? Jūs matot, kad jūsų vaikas kvadratinis? Tiesiogiai. Ir jūs galvojate, kad tai yra normaliai, normalu, kad tai yra. Nu, jisai taip ir turi atrodyti vaikas. Ateina vaikas į klasę 20 paprastų vaikų, plus minus ten keli kilogramai skirtumas, ir vienas ateina, kur ten plus 10 arba plus 20. Tai tėvai jie nemato, kad jisai kitoks. Kad jisai dūsauja turbūt, jeigu ten užlipa į trečią aukštą. Ką jie galvoja, kas jų yra galvoja. Ir dažniausiai, žinau, ir neretai būna, kad patys tėvai nėra kvadratiniai. Kad jie daug maž normaliai atrodo, bet tiesiog vaikas, o ką man sakyti, jeigu jisai prašo čipsų, prašo saldainių. Viską duona. Viską duona.
Bet kaip negerbti savo, nemylėti savęs, negerbti savo vaiko, savo šeimos, kad iš vaiko daryti, nu tiesiog čia, nu, man protų nesuvokiama. Man irgi tai protų nesuvokiama ir iš tiesų tai yra didžiulė problema, dėl ko tėvai anksčiau ir vėliau, arba vaikai anksčiau ir vėliau kreipiasi į specialistus ir aiškinasi, kodėl nėra ryšio su vaiku, kodėl mano vaikas toks, kad atsiranda sveikatos problemos. Visa tai vėlgi susiveda galiausiai visų pirma tai susiveda į šitą vietą. Tai yra į sąmoningumo klausimus įvairius, į tai, kaip tu puoselėji šeiminės vertybės, kas tau yra svarbiausia, kaip tu moki palaikyti ryšį su vaikais, kaip kokie tavo santykiai su žmona, kokį tave mato vaikai kartu su žmona, kokį tave mato kaip tėtį, kaip tave mato kaip mamą ir panašus dalykai, visa tai eina į tai. Ir jeigu tėvai sugeba savo energiją ir savo meilį išreikšti per daiktus ir per lepinimą, dažniausiai, tai tada mes anksčiau ar vėliau prieisim prie to klausimo, kodėl tas vaikas turi labai sunkią paauglystę ir kodėl tas vaikas vos suėjęs 18 metų nori išeiti iš namų, o po to dar ir išvažiuoti į užsienį, o po to dar ir kartą tik į mėnesį paskambinti ir dar kažkur tai nuo kažko tai pasigimdyti anūkų ir neatvežti ten senelę parodyti. Aš jau čia taip labai dramatizuoju, bet Taip yra. Tavo sūnui 8 metai. Ką jis daro po pamokų? Realiai. Nes aš dabar, ar aš nesilankau tose rajonuose, mėgamuosiuose, kur yra sporto aikštelės, krepšinio futbolo ir taip toliau. Ar aš jų tiesiog iš tikrųjų tai faktiškai nematau? Tai ką vaikai daro? Ką tavo sūnus daro? Jisai pirmadienį, trečiadienį, penktadienį po pamokų turi krepšinį. Jisai lanko krepšinį. Antradieniais jisai turi ten 2,5 valandos šachmatus. Ir pernai metais, kai jis buvo pirmokas, jisai norėjo viską, jisai vaikščiojo ir į šokius, ir į dainų, ir į dar kažką, aš nepamenu, ten žodžiu, norėjo visko, sakiau, okei, pabandyk, ten pajusi, kaip tai yra sunku, nelengva, ir po to apsispręsi. Ir šiemet mes pakalbėjom, kad koncentruojamės į porą dalykų, tu pamatysi, kad tau daug labiau tai patiks ir panašiai. Tai jisai turi krepšinį ir jisai turi šachmatus. Abiejose srityse jam visai nebūtų sekasi. Dalyvauja šachmatų turnyruose, krepšinėje žaidžia už savo komandą, mes su juo dirbom vasarą, aš kaip buvęs krepšininkas, tai labai džiaugiuosi, kad jis krepšinį žaidžia, turiu ką perduoti, bet aš ir dabar krepšinėje dar dirbu ir LKL'e truputėlį darbuojuose. Tai jis turi tai, ketvirtadienį jis turi laisvą dieną ir jis labai to džiaugiasi, jis visą laiką akcentuoja, o šiandien laisva diena. Ir va, jisai tai daro, jisai nebijo išeiti lauką vasarą labai dažnai ir pagalėvinti biškį kamuolį, pažaisti. Bet jis galima, kad jisai vienas kamuolį spardo? Tai būna kartais, kad ir vienas, bet jeigu būna vienas, tai aš prie jo prisijungiu. Mes su juo pamėtom, pažaidžiam, tikrai atrandam į krepšį pamėtyti bendrų tikslų ten ir žaidimų be problemų. Bet taip, žinok, su draugais ir su kaimynais ir su klasės draugais vasaros metu, ačiū Dievui, dar ten prie mokyklos stovi kažkokie mini vartai, tai jiem ten yra labai didelė atrakcija, jie dar paspardo. Tai, bet šiaip sunku iš tikrųjų išeiti lauką ir susirasti, kas norėtų su tavim pažaisti, palakstyti, pabėgioti, pamėtyti į kaimynų šunį akmenis arba kam nors išbarbenti stiklus ir pastatyti kokį štabiką ar bunkerį miške, žinai, ir panašiai. Tikrai nelengva. Tai, dabar žodžio tokio jie nežino. Štabikas, bunkeris. Nu, bunkeris, žinai. Nu, tokie namukai miške ant medžio arba po žeme kažkur, arba iš kažko tai sulydyti. Klausyk, esi krepšinio fanas ar tik tai praktikas, kuris mėgsta žaisti ar ir žiūrėti? Tai kaip esu? Aš krepšinį atidaviau didžiąją savo gyvenimo dalį iki 26 metų. Aš kiekvieną dieną žaidžiau krepšinį. Tame tarpe profesionaliai. Nu, bet žinai, yra tokie futbolininkai arba kovotojai, kurie sako, aš nestebiu, aš sukoboju ir aš nežiūriu kitų bokso kovų. Jo, supratau. Tai ne, tai aš tuo metu tai labai stebėjau, tada aš žaidžiau mėgėjiškai, aš visą laiką buvau per krepšinio rinką, visą laiką stebiu ir esu fanas, žiūriu Euro lygą, žiūriu Europos taurės, visokias ir čempionų lygas, žiūriu krepšinio, bet tai pas mane viena iš tokių svajonių mano gyvenime buvo būti komentatoriumi. Ir šiais metais aš sudalyvavau LKL komentatorių atrankoje ir laimėjau. Ir patekau į LKL, Lietuvos krepšinio lygą, ir šiai dienai komentuoju Lietuvos krepšinio lygos varžybas. Ne visas, ne daug, bet aš turiu. Tai yra, buvo mano svajonė, kuri pas mane atsirado. Atsirado jinai pat šitaip galimybė ir tai buvo arba panaudoja, arba tai nepanaudoja, kaip ir su visom kitom svajonėm. Jos tau atneša galimybę
kažkada, netikėtai, kada tu gali, tu visą laiką to nori, tu apie tai galvoji. Kaip sakoma, to, ko labiausiai nori, visą laiką tu tą gausi. Bet tu turi išnaudoti kažkokią galimybę kažkokiu metu. Neišnaudosi, nežinia, kiek laiko vėl lauksi. Ateis kažkada tikriausiai vėl, ir jeigu labai norėsi, ateis. Bet nežinia, kada gausi. Tai šiais metais atsirado, pabandžiau, nuėjau, praėjau, atėjau, dabar darbuojasi, sunku. Reikia grįžti, reikia stebėti ir mane labiau dabar jie pamatė ne kaip komentatorių, kaip ekspertą, nes aš iš tiesų tokių teorinių žinių apie krepšinį, analizę krepšinio labai nemažai turiu, to domiuosi ir aš dabar labiau dirbu toksai kaip studijos LKL, kai vyksta tiesioginė transliacija per teliką, aš prieš varžybas, per pertrauką, jo su mikrofonu ir po varžybų pasakoju, analizuoju, darau prognozes ir bandom išryškinti tam tikras situacijas žaidėjus komandos. Tai atradau save tame, tai labai džiaugiuosi, kad vėl mane tai gražino į krepšinį, gražino į tą tokį, žinai, į krepšinį, taip pasi, aš visada buvau, bet gražino tokį gilesnį krepšinį, į Lietuvos krepšinį, kur būtent čia, kur mes gimdom tos čempionus ir talentus, tą rinką stebėti, analizuoti ir man tai didelį džiaugiuosi. Tai yra viena iš mano veiklų, kurias darau šiandien. Klausyk, Alanai, aš neskaitau žinių, nežiūriu jų ten jau N metų. Šiemet, man atrodo, šiemet, rugsėjį ar kada, pamačiau, kad Lietuvos rytas dabar vadinasi tiesiog rytas. Taip, Vilniaus rytas. Kas nutiko? Tai ten tai rebrandingas, tai ten visą laiką vyksta tokie dalykai, žinai, Kauno Žalgiris, tik tai nuo seno Žalgiris, o man atrodo, visi kiti klubai, jie vienai par kitaip keičiasi. Tai žinai, priklauso viskas nuo vidinės struktūros, nuo finansų, nuo... Pla, tai Lietuvos rytas išėjo iš... To pat, sakykime, verslo valdymo viso, ar, ir pasikeitė tik tai pavadinimas, ar pasikeitė dėl to, kad jie... Ta prasme, jo, ten dabar perėmė Guoga, pagrindinis yra investuotojas ir akcininkas, dėl to tas komanda iš to Lietuvos ryto atsitraukė ir pasikeitė į Vilniaus rytą. Ta prasme, kad labai nesikeistų, liko Vilniaus rytas, nepriklausomai nuo Lietuvos ryto dienraščio, kuris buvo anksčiau. Vat, tai realiai taip ir liko. Čia tiesiog paprastas struktūrinis pokytis vadovų lygmenyje, akcininkų ir keičiamas pavadinimas. Na, labai dažnai pavadinimas yra parduodamas kažkokiam tai remėjui, kuomet yra tokie klubai, kurie turi labai stiprius remėjus, žinai, arba dažniausiai tai būna su tokiais vidutinio biudžeto arba menko biudžeto klubais, kurie savo pavadinimą pasina tik tai pavyzdžiui komandą, kaip pavyzdžiui Prienai ir ten SkyCop. Tai SkyCop yra pagrindinis. Bet tai klausyko, Barcelona kažkada vadinosi, ne, irgi Barcelonos klubas. Tai jinai ir dabar yra Barcelona, tik tai... Priežodis kažkokiu būdu. Pirmas žodis buvo, man atrodo, kelis kartus. Taip, jie tas prideda kažką. Barcelona kažkas, Barcelona kažkas, Barcelona kažkas. Jo, tai arba ant marškinėlių būna generalinis remėjas. Ir kada ant Barcelonos arba Madrido Realo marškinėlių užrašytas kažkas, tai jau tai reiškia labai daug. Į pavadinimą to dėti nereikia, užtenka ir čia. O tokių menkesnių biudžeto klubų jie labai dažnai pakeičia savo pavadinimą. Klausyk, turiu Uber svarbų klausimą. Nu. Pasiruošęs? Chicago Bulls ar Utah Jazz? 90-aisiais metais. Chicago Bulls. Tai už Bulls, visada buvai. Jo. Stebėdavai per Baltiją? Taip, žinoma. Ir visada už Bulls buvai? Taip, visada. Man ten Scotty Pippen, o Deniso Rodmano ir Michael Jordano trio, tas visas, plus de Steve'as Keras ir Derekas Harperis ten pridėdavo, žinai, to viso. Kukoči. Kaip? Kukoči. Kukočius, jo, pamiršom Kukočių, wow, ta prasme, ir ta konfrontacija prieš Malona, Rodmano ir... Stoktoną. Stoktoną, Hornačeką ir ten visus kitus Russellus ir Scottus Denisus, tai buvo kažkas kosmosas. Ir keldavosi, eik, žinom, dar dabar prisimenu, kaip sėdžiu, jis išėpęs mėgų kliuksintis, bet jo, Chicago Bulls. Kada pasibaigė tavo manimo NBA era tavo gyvenime? Nes mano pasibaigė turbūt 2002-2003, po to atgimė kokiais šeštais, kada Miami tapo. Man labai patiko Miami's ir po to turbūt dešimtais vėl jisai vulu ir iki šiol man jisai... Jo. Man NBA dabar jisai kažkoks netoks, jisai neturi sielus. Aš tikriausiai NBA, man buvo ten ta tokia dieviškoji karalystė, buvo gal, kol aš iki 20 metų. Kai mano kambario sienos buvo nupiliotos masiškai plakatais NBA žvaigždžių, visos pilnai, ir kuomet aš dar pradėjau kopti savo karjeros laiptais krepšinio, iš krepšinio mokyklos įvajau į vyrų komandas, tai tuomet man buvo, ir va, tikriausiai tie laikai va, ir buvo, žinok, jo, aš 2000 metais įstojau
įstojau į aukštąją mokyklą ir kaip tik mes apie 2000 metus ir kalbam, kuomet žaidė Čikaga prieš tam, žinai, maždaug tie metai. 99, 2000, 2001, 3 jau buvo Lakerių, tada prasidėjo era. Tada Bryantas, ten buvo 6, 7, jo. Lakeriai tie dar taip buvo. O žinok, o po to tikriausiai tiesiog natūraliai smuko, kadangi atsiranda gyvenimas, atsiranda kažkokie kitokie prioritetai, žinai, ir visa kita. Tai natūraliai, kad NBA kažkaip tai pasislinko į kažkokį tai tokį žemesnį lygį nukrito ir jisai visą laiką taip velkasi, žinai. Dabar galbūt buvo per paskutinius tokius 5 metus dar toks truputį pažymėjimas, kai aš jau nebeskaitydavau, jau nebežinodavau, žinodavau žvaigždės, konferencijos, lyderiai. Jeigu, pavyzdžiui, tu man dabar pasakytum, kad šiandien žaidžia tas ir tas, aš galėčiau pasakyti, kas favoritas, žinai, ir kas turėtų laimėti. Ir žinojau, kas toj komandai groja pirmais smuikais, bet jau nesidomėjau traumos, kieno stipresnės, kas šiandien laimės, stavkės ten kažkokios ir taip toliau. O dabar vėl, kadangi grįžau į krepšinį, tai ir yra labai daug įdomių podcastų, ir labai įdomių daug šaltinių, kur galiu važiuodamas mašinoje klausyti, žiūrėti, tai man vėl grįžtų po truputį prie to ir tas NBA. O kas liečia dvasios, ar liko, ar neliko, tai manau, kad man tai džiugu, kad Europa duoda atkirtį NBA, žinai, ir kad europiečiai ten nuvažiavo, rodo vaizdų, ir ten jau pakankamai nemažai jų. Kaip be būtų, amerikiečių mokykla yra geriausia pasaulyje, tai yra be jokios abejonės ir jie paruošia atletus aukščiausių lygmenių ir jie turi tai fenomenaliai ir visa tai eina nuo čia. Mokykla, darželis, high schoolas, college, university, basket, NCAA, visas tas reikalas. Na, bet yra mini tokia žvaigždutė prie viso tavo pasakyto. Juodaodžiai, su savo genetika, kažkokia tai kosminė. Taip, jie ten turi šiokius tokius išskirtinius fizinius duomenis, kurį leidžia jiems truputėlį ten tai jo achilo sausgyslės sandarą šiek tiek aukščiau šokti ir panašiai. Galbūt nemažai juodaodžių jie turi tokių, sakykime, daugiau greitųjų dominuojančių skaidulų savo organizme, kurie padaro juos sprinteriais, kietais atletais. Jiems nedaug pastangų reikia tam, kad jie galėtų ištreniruoti kietą ir atletišką kūną. Galbūt, bet realiai organizmai tie patys, nu, turiu omenyje ten, nu, genetika ką, nu, krepšinėje, žinai, Nu, bet visi topiniai krepšininkai buvo ir bus turbūt, ir iki šiol yra juodaodžiai. Nu, taip. Absoliučiai. Realiai kaip Sabonis, tik ne juodaodžiai. Lebronas, tau jisai superstaras, jisai tau karalius, ar jisai tavo manimo apsimetėlis? Nes aš negaliu suprasti, aš neturiu nuomonės. Matai, Lebronas yra, taip, jisai pats save laiko karaliumi, tai va tas yra niuansas. O realiai, ar žmonės jį pripažįsta, nu, tarpsinės yra mega žvaigždė, tai yra faktas. Ir kada mega žvaigždė pats ant savęs pasako karalius, realiai jį ir pradeda laikyti karalių. Bet yra tokių krepšininkų, kurie galėtų būti tituluojami karaliais iš išorės, iš visuomenės, kai jie patys to net nesako patys savo. Nu, ten, žinai, Stefanas Karis ten koks nors, arba ten, aš nežinau, užkirti dabar, kas ten tokie gali būti. Tu turi minį iš prieš 10, 15, 20 metų, kaip buvo? Nebūtinai, turiu minį ir dabar. Yra visuomet rinkui tokių žaidėjų, tokių lyderių, kurie, sakykime, tas pasirasalas Westbrookas, ne, jis yra ant tiek toksai egocentriškas ir labai savim pasitikintis, kuris irgi tikriausiai mano, kad aš esu karalius, žinai, ir taip toliau, bet, na, taip, tavo fanai ir tavo pasiekėjai tave laikys karalius, bet realiai, nu, tu nebūsi karalius ir ten. Tai vat Lebronas yra be galo daug į save investuojantis, išskirtinį gyvenimą gyvenantis ir absoliučiai kiekvieną savo minutę atperkantis krepšininkas, kuris tempia viską, bet jisai yra toks, jisai yra toks, pagal kurį yra statomas žaidimas, pagal kurį adaptuojasi komanda ir kuris pakeičia visą sistemą, netgi trenerius ir netgi taktikas ir taip toliau. Tuo tarpu manau, kad žaidėjas, vat, kodėl Jordanas yra karalius, todėl, kad ne pagal jį buvo statoma. Komanda. Ir jisai niekada nesakė, kad aš esu karalius. Jis sukūrė tokį savo įvaizdį ir jį pradėjo laikyti. Ir jisai, manau, kad per amžius amžius bus geriausių pasaulio krepšininkų ever, forever. Tai jeigu paklausčiau tavo manimo geriausias visų laikų, Jordanas, sakytum? Maničiau, kad taip. Nors mano tai buvo tokie visokie, aš Keviną Garnetą kažkada dievinau, aš Jasoną. Bet kada jisai Minnesota buvo? Nu taip, žinoma. Tais senais laikais.
Jasonas Kidas, žinai, buvo, po to Jason Williams toks buvo, kur ten tos perdavimus dalindavo. Taip, Phoenix'e. Klausyk, aš niekada nepamiršiu, kai buvo NBA Action, man atrodo, laida, ne? Ir tenais vienoj užsklandoj buvo, kaip Jasonas Kidas paima ir tokį suktuką. Ir jisai tarp trijų, turbūt, krepšininkų tokį perduoda kamuolį. Jo, ir jisai kažkaip, nu ir matosi, kad jisai būtent iš čia, žinai, kaip tarsi kvadratą lošiant ir taip paima, ir grinai paima, jo, ir tas įdeda į krepšį. Ar įmeta, ar įdeda. Nu, žinai, aš vaikas, man ten 8-9 metai, aš vis noriu kažką atkartoti. Ir aš puikiai pamenu, kai, žinai, žaidėmės krepšinį, aš irgi buvau vien tik tai krepšinė, futbolo spardymas man buvo neįdomus tada. Pas mus klasė buvo krepšininkų ir aš galvoju, kada man čia tą fintą reikės parodyti. Ir žinok, vieną kartą akurat tokį pat paleidžiu ir tas net nustemba mano komandos narys, susigauna ir kamuolį ir nesupranta. Ir aš toksai, fuck yeah, Jason Kidd. Norėjosi užrašyti ant nugaros netgi. Čia yra vyrui, berniukui, tai yra, čia su čia merginoms jau ten kitaip, jos turbūt tik kitą turi psichosomatiką visą, žinai, o vyrams tai, kad tu pasieki, ką tu padarai, tas efektyvumas, jos užvedai tada. Tam, tavo vaikui, tavo sūnui, kas yra autoritetas krepšinėje? Stebėsi kažką? Marškinėlius perki jiem kokius nors? Nes aš turėjau Brian, tu turėjau Vaido. A jo, jisai Stefano Kari. Ir jisai turi Stefkario aprangą, ir jisai jos labiausiai norėjo, ir jo, ir iki šiol jisai, he's the one. Ok, klausyk, užbaigiant turbūt apie NBA. Ką tu galvoji apie Lakers su LeBronu? Kažkas pavyks, ar LeBronas grįš? Kol kas LeBronas tempia tą komandą, realiai tempia. Bet jisai ir ne tą patį darydavo su Cleveland'u? Nu, Cleveland jisai turėjo stipresnę paramą ir turėjo kažkaip Cleveland'as turėjo geresnę subūręs atmosferą. Nepamenu, kaip pačioj pradžioj Cleveland'as ten atrodė su juo, bet realiai Cleveland'as turėjo gerą karkasą, kuris kartu su juo ėjo. O dabar LeBronas tempia ir realiai ant LeBrono sėdė visas Los Angeles, kuris aš kol kas nematau labai didelių prošvaiščių iki galo nueiti arba iki, netgi iki finalo klausimas realiai. Nes manau, kad kol kas LeBronas yra toksai žaidėjas, kuris prisiviliotas buvo į Lakers. Jisai ten labai stipriai išpierintas, viskas ten yra tvarkoj, bet komanda yra ne ta, kažkaip ne ta. Su kuriais jie gali nužygiuoti iki žiedų. Nu, aš manau, kad ten vien iš marškinėlių belink kiek pardavė. Tas pats kaip ir Ronaldo perėjo į Juventusą ir iš karto pamaišė visus rekordus marškinėlių pardavimų. Jo, ten nu, į kosmosą išskridė iš karto. Žinokit, visi gyvenimą žaidė realiai, ir staiga... Nu, MU buvo. Jau čia tie visi, kurie turėjo realo marškinėlių su juo, dar kartą nusipirko Juventusą marškinėlius. Papasako, ką dabar veikia? Kas per už septynių marių? Jo, už septynių marių tai yra sporto bendruomenė, jeigu kalbant oficialiai, mes ją vadinam juduomenė. Tokius du žodžius sujungam į vieną. Tai yra judanti bendruomenė, kurios tikslas yra žmonėms suteikti pokytį per judesį. Ne? Pokytis per judesį, toks mūsų šūkis yra. Nes kodėl? Per savo praktiką aš supratau vieną dalyką, jog sportas tai yra momentinis efektas čia ir dabar iš karto po. Tai yra, tu atsportuoji, tu pats puikiai žinai ir aš puikiai žinau, kaip mes jaučiamės, ką tik padarė treniruotę. Viskas, problemos dingsta, energija atsiranda, pozityvas, minčių, liežuvis atsiriša, tu nori, tu gali. Ta prasme, wow, ir tie pokyčiai daug lengviau atsiranda, kuomet tu padarai sportą. Ir po sporto, ir po kažkokio tai ten... kažkokiam laiko terpiai po kažkokio tai sporto, po mėnesio, po dviejų, mes jau galime eiti toliau. Atsiranda žmogui poreikis galvoti apie mitybą, atsiranda poreikis saviugdai kažkokie, ne, įprasminti visą šitą reikalą. Kodėl aš tai darau, kam aš tai darau, o gal man čia keičia gyvenimą ir aš noriu kažką kitą veikti, nu, atsiranda visokių minčių. Todėl pokytis per judesį, tai yra mūsų lozumas, tai yra mūsų tikslas, kviečiam žmonės ateiti, pradėti judėti laisvai. Mes dirbam tik su savo kūno svoriu, tai yra grupinės treniruotės, kurios turi laisvą judesį, neprisirišę prie jokių programų, tai yra per savo patirtį sukauptos treniruotės arba atrandamos vis naujos metodikos, nauji intervalai, nauji būdai, tai yra jėgos treniruotės, tai yra intensyvesnės treniruotės, tai yra treniruotės lauke, kūno centro treniruotės įvairios, tempimas įterpiamas būtinai tai, kurios toksai va, sporto taškas, kuriame tai galima daryti gražioje, geroje bendruomenėje, kurioje
labai didelį vaidmenį žaidžia paprastumas ir nuoširdumas. Ir tas toksai, kai tu ateini, tu supranti, kad tu ateini ne į sporto klubą, kur ateina treneris atidirbti, o ten, kur tu ateini kažkokią šeimą. Tai vat žmonės, kurie klauso šitą podcastą, aš turiu puikią galimybę, galima sakyti, pasireklamuoti, nors reklamos man ten didelės nelabai reikia. Aš tiesiog žinau, kad tai ateina iš lūpų į lūpas labai dažnai, tai norite, ateina labai daug žmonių, kurie ten atranda pagaliau judesi. Tiesiog, kurie niekur nerado, pabandykite ateiti čia. Nepatiks čia arba nepatogu bus, aš jums patarsiu, kur galėsite į kitą vietą nueiti. Tai vat ten toks sporto taškas, toks sporto judesys. Tai va, tai yra už septynių Marių, kuris gimė po Mahirau, nes aš dabar kartu su Mariumi Staniuliu, savo kolega, išėjom iš Mahirau. Ten liko vienas Ignas su savo komanda ir mes su Mariumi dviese čia dabar vedam tos užsiėmimus septynis kartus per savaitę, kiekvieną dieną, savaitgalis iš ryto, paprastomis dienomis vakare. Ir dar turim du pietinius laikus, tai yra 11 valandą, tam, kam galima leidžia galimybės šiaurės miestelėje pasportuoti. Tai va, septynios Marius yra toks, viena iš mano vykų. Klausyk, Kalna, esi iškalbingas, visada turėjai tokią iškalbą, ar buvai introvertas, uždarytas, nemokėdavai kalbėti prieš publiką, būdavo sudėtinga, ar visada buvai toksai? Kad tai turėjau visuomet, bet kad ar aš tai panaudodavau, tikrai ne. Ir aš supratau vieną dalyką, vat, kalbant, grįžtant į 5 metus atgal, kaip aš atradau save, kad aš negaliu būti vienas ir negaliu būti tyloje. Aš tai galiu daryti sąmoningai, kuomet aš atlieku kažkokią praktiką, arba aš būnu su savo mintimis, arba tarkim, aš kartais einu į pirtį vienas, kur aš būnu su savo mintim, kur aš susiliejau su tavo, visokie saviugdos dalykai, arba meditaciniai dalykai, arba kažkokie tai gamtos ryšys kartu su manimi, arba kitaip pasėdžiu kartais vienas, kai mano kolega net važiuoja, nes mes dviesi ten kvailiojam. Tai galiu daryti sąmoningai. Tačiau, kuomet aš gaunu dėmesio, nes aš realiai esu pats toksai narcistinio tipo žmogus, tipažo psichotipo žmogus, kuris atsiskleidžia per dėmesį. Reiškia, jeigu aš prie save neturiu nieko, tai aš galiu būti belenkoks. Smagus ir fainas, aš neatsiskleisiu ir neatiduosiu žmonėms savęs ir nepasidalinsiu žiniomis ir panašiai. Tačiau, jeigu aš turiu dėmesį, gaunu, prieš mane stovi 100 žmonių, 50 žmonių, iš manęs verštis pradeda, aš tada noriu dalintis, noriu keist, noriu apkabint, noriu pagos, noriu išklausyti, man tada atsiranda vat, visas tas. Ir šioje vietoje tas mano ekstravertiškumas padeda ir aš niekada nebuvau introvertu, taip aš buvau ekstravertas, gaudamas progą paplepėti, aš tai darydavau, niekada nebijodavau scenos, visą laiką norėdavau tai daryti, tik negaudavau daug tų galimybių. Ir realiai, kada vat, pasikeitė mano gyvenimas ir truputį aš save pradėjau atrasti prieš žmonės kaip treneris, tada supratau, kad vau, wow, čia yra jėga, va, ką aš turiu daryti, ir tada prikaupę žinių pradėjau dalintis, tada man atsirado galimybę skaityti paskaitas, įtraukti žmonės į judesį, į veiksmą, kalbėti, dalintis, ir pradėjo atsirasti iššūkiai, kad aš tai sugebėčiau daryti taip, kad žmogus dėmesį išlaikytų, o ne kad pradėtų ten kasytis ir čiupinėtis ir žiovauti, ir tai pasidarė labai smagu, ir pradedu naudoti tą dalyką, lavinti tai, ausų ieškoti, šeimos nariams, bet kam, tai per lavinimą tai atsiranda, žinai. Tada atsirado žinių radijas, pernai turėjau savo ištisus metus vedžiau pats savo herojus laidą, ir aš jau 76 laidas apie sveiką gyvenseną, kas norit, galit paklausyti žinių radijo archyve. Ten labai koncentruota gera 5 minučių laida, informacija apie kažką, apie sveiką gyvenseną, apie kažkokią temą. 76 laidos. Jo. Apie viską, apie mitybą, apie sportą, apie sąmoningumą truputį, apie atsipalaidavimus, apie tempimus, apie laikyseną, apie maistą, apie baltymus, judesi savo kūno svoris, ten hormoninės veiklos ir taip toliau, visokie tokie įdomus dalykai. Tai va, tai pas mane atsirado atsakant tavo klausimą, pamiršau, jau ekstravertiškumas, iškalba. Gusikalanai, aš turiu tokį paskutinį klausimą, kurį užduodu visiems vienodą. Aš tau jį šiek tiek pamodifikuosiu. Nes vienas iš tavo aspektų, apie kuriuos tu kalbi, kaip supratau, ir tam akcentavai ir pats, ir man prieš tai siūsdamas žinutės, ir dabar pasakoja apie svajonės, tai mano klausimas visada yra toks. Įsivaizduok, kad, čia tau kaip ekstravertų, tai žinok, būtų nereali galimybė. Įsivaizduok, tu stovi dideliai aikštėjai, aplink tave krūva žmonių. Krūva, tiesiog pilna aikštė žmonių. Maža to yra sustatyta ten, pavyzdžiui, dešimtis kamerų ir kiekviena kamera transliuoja gyvai, tokia fantastinė galimybė. Ir tave transliuoja kiekvienam pasaulio žmogui.
Ką tu jiems pasakytum su viena sąlyga, kad įviniok čia, sakykim, svajonės. Įsivaizduok, kad tie žmonės, nu bet taip ir iš tikrųjų yra, kad žmonės nemoka svajot, bijo svajot, nežino kaip svajot. Ką tu jiems pasakytum? Kiekvienam pasaulio žmogui, kuris dabar tave klausosi. Aš pasakyčiau taip, atsisuk ir pažiūrėk į vaikus ir pradėk mokytis iš jų, kaip reikia džiaugtis gyvenimu, kaip reikia svajoti ir kaip reikia žaisti. Tai visų pirma, nuo to atsiranda noras svajoti vėl. Ta prasme, paklausk vaiko, kom tu nori būti, arba kom tu svajoji, jisai galbūt pradžioje truputėlį laužys, nu, nežinau, bet jisai tikrai žino, tikrai turi ten tą, arba jam susiformuoja ir jisai labai tai gerai žino. Tai visų pirma, tai visų antra, jeigu mes kalbame apie svajonės, aš pasakyčiau dar tokį dalyką, kad nepraleiskite galimybių. Svajonės visą laiką nepastebimai kažkur tai ateina netiesioginė ta išraiška. Na, be jokios abejonės, jeigu tu svajoji turėti naujų telaitį Range Roverį ir tu tai netyčia garsiai, leptelni ir tavo turtingas artimas žmogus netikėtai tau jį panamu atvaro, tai yra, nu, ne tokia tai svajonė yra. Ir, bet tai irgi yra svajonė, kuri gali realiai labai tvarkingai ir gražiai tapti tavo realybę, ne? Bet tai vėlgi kitokios sąlygos ir kitokio tipo svajonė. Tačiau tos svajonės, kurios yra šiek tiek, tai irgi yra svajonė. Ir tokių svajonių mes turim turėti, tai yra kažkoksai siekimybė, tikslas, kuris vėlgi priverčia tave iš komforto zonos išeiti arba judėti tikslo link kažkokio. Ne? Taip pat nepraleiskite galimybių tokių užslėptų, nematytų, ten, kur tau reikės, atrodo, nu kaip ir jo, čia vat, tas šansas, kuris ten tunelio gale kažkur tai yra, bet klausimas, nu bet tai kokios šie tikimybės, nu kur čia realu, kad taip atsitiks, man čia dar reikės tokį kelią nueiti. Pasakyčiau taip, kad kelias svajonių link, tobulybės link, ir yra laimingo gyvenimo garantas. Laimingo gyvenimo formulė yra ta kelionė. Ta kelionė link svajonės, ta kelionė link tobulybės, ta kelionė link harmonijos kažkokios. Niekada nebus nieko tobulo. Nei tu, nei santykiai, nei meilė, nei sveikata. Bet kelionė link to, domėjimasis, žinojimas per jausmus ir per žinias, tai yra per širdies balsą ir per tą, yra laimingo gyvenimo formulė. Tai vat. Svajonės, jas reikia turėti, mokytis iš vaikų, čia atsakau į tas 9 kameras ir kiekvienam milijonui, žinai, kiekvienam žmogui visam pasaulyje. Ir kelionė link tų svajonių. Eikit drąsiai link jų ir turėsit. Aš šiais metais gavau tokias progas ir išnaudojau. Aš gavau progą turėti savo bendruomenę, aš ją turiu. Aš gavau progą komentuoti LKL rungtynės, nors tai yra maža vaikystės svajonė. Aš tai turiu, aš labai norėjau būti televizijoje, aš šiais metais parašiau projektą į televiziją, į LRT, man patvirtino ir aš jau esu pravedęs 12 savo laidų LRT televizijoje į sveikatą, jos vadinasi, kas nežinau, galite irgi pažiūrėti, aš tą svajonę turiu ir nežinau, kur toliau mane nuves. Ir jeigu aš turiu svajonę gal vieną dieną susitikti su Wim Hofu ir galbūt nukeliauti su juo į tą patį Kilimandžaro be maikės, plempa, aš jaučiu, kad aš padarysiu ir aš žinau, kad ta galimybė kažkada tai atsiras. Ir aš nepraleisiu tos progos, kada man kažkur tai bus. Žiūrėk, tikslas yra tarkim, be maikės, Kilimandžaras su Wim Hofu kartu pašonėje po jo seminarų, apmokymų ir taip toliau. Tačiau man reikia šiandien ir dar dabar dar 500 dienų iš eilės nueiti į eketę, kad mane tai padarytų kažkuo. Aš žinau, kad tai kažkur nuves. Kur aš nežinau. Tai vat lygiai taip pat ir su tom svajonim ir su to ėjimu link tikslo link. Tau reikia pradėti nuo kažkokio tokio šūdmazgio, kuris lyg ir kabina tavo ten svajonę arba tikslą arba kažkokį tokį. Bet realiai, kai tu kokioj nors įtemptos dienos pabaigoj pamastai, ai, nafik viską, taip žmonės realiai, ai, šiknom geriau, o aš dabar tą, na, trečią, paprastai ten padarysiu. Tai vat, tie tokie, gerai. Ačiū, kad atėjai. Aš visada, kada užbaigiam pokalbį, visada linkiu žmogui, ko svarbiausia, tai aš visada linkiu svarbiausia, tai aišku, sveikatos. Tai kad tu būtum sveikas, kad tavo žmona, kad tavo visi vaikai ir artimiai būtų sveiki. Ačiū, kad atėjai ir susimatysim balandį per renginį. Vilnius Accelerator. Life Accelerator. Vilnius Life Accelerator. Ai, tai vis dėlto. Okay, cool.
Jo. Aš dabar dar galiu truputį? Prašau. Aš sveikatos niekada nelinkiu. Sveikatos negalima linkėti, sveikata reikia rūpintis. Tai va, reikia linkėti rūpintis sveikatą, o ir rūpintis kitų sveikatą, rūpintis savo artimų sveikatą. Nes sveikatos nieks neduos. Sveikatą tik tai atims gamta arba duos gamta, jeigu tu ją rūpinsies. Todėl čia yra cinkelis, o toksai, va, irgi. Taip, kad nelinkėk niekam sveikatos, nes... Ačiū tau. Jie blebo, nesirūpins tada sveikata, sakys, oi, man ateis sveikata. Ačiū tau, susimatysim, ačiū labai visiems. Draugai, noriu jums priminti, kad Alaną Tiranovą ir dar kitus 9 lektorius galima bus pamatyti jau šį savaitgalį, balandžio 13-14 dienomis, mūsų konferencijoje Litexpo rūmuose, didžiojoje salėje, Life Accelerator 2019. Kaip dar kartą jums pasikartosiu, kaip visą jums sakau, draugai, jūs esat mano sekėjai, nemokėkit pilnos sumos. Pirdami bilietus, live transliaciją, vaizdo įrašą arba gyvą dalyvavimą, būtinai įveskit nuolaidos kodą pirmin ir bilietas jums kainuos 2x pigiau, kadangi esat mano sekėjai. Ačiū ir labai tikiuosi, kad su kiekvienu iš jūsų susimatysim jau šį savaitgalį Life Accelerator 2019.